7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lažimo automatai. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nu ką, sveiki vyrai. Malonu jūs matyti po KMT. Nauja sudėtim, naujoje aplinkoje. Rotacinė sudėtim. Jo, rotacinė sudėtim. Trečias Lukas savam kieme po Zančiausko, Katyliaus ir Malinauskas pasirodė. Malonu tave čia turėti. Malonu debiutuoti šitoj hebrytėj. Jo, esam, kaip sakiau, dar ne naujoj Vilniaus studijoje, o senoj Kauno studijoje. Iškart jau komentaruose bus, kad turbūt Čeponis taip iš Kauno ir negrįžo, bet galiu paliudyti, kad grįžo. Tai va, šį kartą tikrai noriu visų atsiprašyti. Taip kukliai pasirodžiau po finalo rungtynių, iškart grįžau namo. Šiauliuose tai sudrebinau visą taurės turnyrą. Dabar matyt senstų, žinai, netikėda žmonėme iki žiūrėti, kad taip. Po Kauno grįžta profesionalo statusas vėl. Jo, labai kažkaip. Nu, pasninkas vis dėlto. Tu irgi, kaip žinau, ir religiją atsigrėžiai vis tiek jau metai. Taip, doras katalikas, tai. Kaip šiai vaidai tau? Surimtėt. Kaip renginys? Žinok, aš sutelkiau dėmesį į žaidimą, į krepšinio pusę, o apie tą meninę dalį aš nelabai ką turiu pasakyti, nes eidau taip pabendrauti tai su žaidėjais, su treneriais, tai parūkyti, tai pasivaikščio, tai kai nevykdavo krepšinis, tai aš arenoj na, mažai būdavau, tai tikrai mažai ką galiu daugiau pasakyti. O dėl krepšinio, tai paskui pakalbėsim. Nu, pakalbėsim. Intrigos pakako, norėjusi daugiau, bet visai pusė velnio. Nu, intrigos, jo, šeštainis daug geresnis turbūt, negu kažkas galėjo tikėtis. Nes... Tai tik šeštadienis turbūt toks geras buvo. Nu, tai va. Galiausiai. O sekmadienis toks kokio ir turbūt ir maždaug numatėm. Jo, toks ir tas išilgusis rungtynės paskui daugam tapo akcentu, kad čia ilgiau trunka nei įprastai, ne. Tada užsitėsi pirmas mačas, antras, tas tinklelis irgi šokinėja kažkiek. Taip. LRT labai lankščiai kažkaip, man atrodo, šito atveju galėjo, ne, viską redaguoti, nes visi mačiai realiai vėlavo, o tie antrieji, bet tie pirmieji, tai viskas. Bet aš klausykite, bet realiai dėl peržiūrų ir baudų skaičiaus, ne, šiaip, dėl krepšinio priežasčių. Šiaip, buvo tokia situacijų, kad nu, tas peržiūros paskui ten buvo vieną kėlinę pabaigoj, ten nuo 0,1 pakeitė laiką 0,8, nu, tai vos tokių minimalių, kad žmonėm aišku rėžė. Bet tos peržiūros, aš jau sakiau, per transliaciją atitį kažką reikia daryti, nes jų gali būti tiek daug, ten žiūrėt gali ir dinamika praranda rungtynės, ir žiūrovai pradeda nuobodžiauti, aš neturiu atsakymo, kaip sumažinta peržiūrų skaičių, bet, nu, bet kažkokiu būdu reikia o dėl bendro renginio, tai va, ką man kaimynas mano buvo, kai kurie draugai, tai visiems ten žiauriai patiko, nu, tų klaidelių buvo, skaičiuojant snaiperio konkurso rezultatus, ten ar tą graviravimo nu, tai klaidelį, bet jo. Tai... Dėl peržiūrų, žinai, ką aš pagalvojau dar, tai aišku, vienas dalykas pagirimas iš kart, kad mikrofonai teisėjams buvo pajungti? Jo, geras. Superinis dalykas, ta prasme, aišku, dar galėtų, nežinau, ar tai, nes techniškai turbūt nėra sudėtingas kažkoks dalykas, gal čia labiau kiti niuansai žaidžia, bet per kubą rodo peržiūras, bet nejungia garso, žinai. Dėl to, pavyzdžiui, tu per transliaciją, ta prasme, girdi, jo. Kaip teisėjai kalbas ir jie taip aiškiai ten dar, aišku, žinai, pasistengia kai kurie, kad ta prasme, va čia nesportinės ten nėra, nes X ir Y, žinai, jo. Ir tada parodo tą sprendimą ir arenui vis tiek, žinai, baubė, nes, nu, negirdėjo nieko. O tai tas yra superinis dalykas, jo, bet dėl skaičiaus, aš kaip tik gal šiandien skaičiau dar Arno Butkevičiaus ten kažkokį interviu proginį, bet esmė buvo, kad kokią taisyklę, žinai, pakeistum ir jisai, vat, sako, dėl nesportinės traktavimo. Ir pagalvojau, realiai ir Europai turbūt buvo pakeistas traktavimas iš esmės, kad būtų daugiau greitų atakų, kad būtų daugiau, nu, ten dėjimų, gražių žaidimų ir taip toliau, kad nenorėtų komandos stabdyti tų greitų atakų, bet dabar realiai tas pats gaunasi, ta prasme, kad tu tą stabdymą tiesiog gauni su peržiūrom. Tai... Bet jis, ne, tai buvo pakeista taisyklė tam, kad komandos per nelyg nepradėtų naudoti komandinių pražangų nutraukiant tą greitą ataką. Tai sako. Ir už tą baus pradėjo. Jo. Tada jau atsiranda tas interpretavimas ir tada kiekvienas kitaip žiūri, bet pagal raidę dažniausiai būna, kad skiria tą techninę, tą nesportinę pražangą. Bet ir būna labai, tarkime, teisėjai, kurie
pagal futbolo principą jie leidžia, suteikia pranašumą tą situaciją. Tai va, čia tas naujas niuansas, jeigu smulki pražanga, jo. Neturinti įtakos ten žaidėjo driblingu, jeigu nepameta kamulio, tai arbitrai nešvilpia tos pražangos. Bet tada, jeigu neužpuola tą polantį komandą, tada apeliuoja teisėjai, kad čia buvo pražanga. Na, taip, dviprasmybė. Dviprasmybė gaunasi. Nu tai va, tai šiandien, manau, laisva forma prasibėgsim, padiskutuosim apie kiekvienos komandos pasirodymą, kažkas naujienas aktualijas, o tada gal jau podcast'o pabaigai pasiliksim dar šiek tiek laiko prasibėg per tą patį renginį, va, kaip ir minėjai, tas keletą kliurkų, kažkokių sėkmingų dalykų, tai galėsim padiskutuoti. Tai, manau, pradedam nuo ketvirtos vietos, bet vienu iš laimingiausių komandų turbūt tenai buvusių Šiaulių. Ypatingai, nu šiaip net norėjau sakyti ypatingai dėl šeštadienio, kur Žalgiriui metė gerą iššūkį ir nu, ten kaip ir paskui ir Šiaulių žmonės sakė, nežaidė ten gerų rungtynių iš tikrųjų, ta prasme, tritaškai, tragiškai ten, jeigu gerai atsimenu. Tragiškai, tritaškai, visą. Keturi iš ten 24 kažkas tokio, ten baudų pramestų, o paskui sekmanį ir prieš rytą rimtai. Tai Šiauliai, nu, labai garbingai pasirodė, sakyčiau, jeigu dar būt Danusevičius pasijungęs rimčiau, Vanderplasas, jie kažkokie tikrai mažai naudos davė, bet ir be jų indėlio Šiauliai patampė nervus rimtai Žalgiriui. Ir labai gera taktika pasirinkti nuo pirmų minučių zoninę gynybą, Eurolygui mažai kas ginasi aikštė, Žalgiris neįpratęs, nepakryto tritaškiai, Šiauliai spaudėsi arčiau baudos aikštelės, Evansas 0-8 tritaškių ir tas nu, puikiai veikia. Šiauliai ilgai pirmavo po trijų kelnių, bero Žalgirio tik 4 taškai buvo ir kas kryto akis, tas nu, Šiaulių kovingumas, jie lentą laimėjo, atrodo, 41-32 prieš Žalgirį. Tai, nu, irgi daug ką pasako. O dėl trečios vietos jie tikrai paleido pradžią, paskui Kaulas, nors šiaip polime tuščias buvo, bet kaip pradėjo graibyti kamuolius, mušinėti atiminė iš Torpo, kuris ten pro nugarą kaišė tos kamuolius. Ir keista, kad Žalgiris neužspaudė Šiaulių, nes trūko žaidėjų, kurie gerai įvarytų kamulį, nebuvo Dašono Burko, nu bet Šiauliai vėl tvirtą stuburą paroja gale, jeigu Baslikas būtų tą trajaką įmetęs, būtų likę 3 taškai, ten, nu, dar liko, kiek ten, daugiau negu pusę minutės tu buvo, tai žodžiu, nu Šiaulių tikrai pasirodymas, nu, kiek 8 balai iš 10, gal net daugiau, žinai. Aš nežinau, ar Šiauliai daug labai Žalgiris ir galim gal ir buvo šiek stresai į tokio įnešę, bet jautėsi, kad Žalgiris nepataiko savo metimų tiesiog gerų ir ką patys žaidėjai sąja, kad ta zona galbūt kažkiek privertė juos dvejoti ir ne iš pirmos opcijos dažnai mesdavo, jie ieškodavosi dar to užtikrintesnio, dar geresnio to metimo ir va, taip gavosi, kad geresnė kova parodė Šiauliai, bet jo, tikrai šiaip geras savaitgalis jiems. Ypatingai tas šeštadienis, sekmadienis jau jo, toks buvo biškiai ir jau pasėdimas, bet ir vėl paskui užsikūrė kažkaip antroji pusėj, tai toks geras, bet to pačiu turbūt su kartėliu, nes galbūt galvoja, kad gali pagauti rytą ant tų blogų emocijų. Nu, kas šiaip Šiauliam apskritai jau po Urbono ateimo tokia viena iš charakteristikų, kad dažniausiai Šiaulius užkuria net ne vietinis, ne lietuvis koks nors, nes aišku, Stankevičius jų buvo toks įkūrėjas LKL, bet nu, čia tai Šakylas Kysas. Man tai šitą kistą, pavyzdžiui, su Normando, ta jų kistata, sekmadienį buvo turbūt įdomiausias tas rungtynių akcentas, nes Šakylas buvo pasikūręs, perima kamuolį su galva, vaikosi tokis Amerikos mokykla, to Kanados krepšinio akcentas irgi. Ir matosi pasiūkų. Jo, ir Margiris irgi užsivedė ant to, kaip ir minėjo po rungtynį, kad buvo gal vienintelis toks ryškesnis pozityvas, ką galėjo pasimti iš tų rungtynį, nepaisant to, kad laimėjo tą bronzą, bet Šakylas toks sakau ir jisai lyg trečias nurodytas protokolė, bet sveria ten virš 100. Pirmų numerių, dažnai pirmių Burko, kai nebuvo, tai sakau, per 4 pozicijas. Jo. Per 4 pozicijas. Ir toks įdomus, sakau, ir iš gabaritus vėl trečias, po kašiuliktai turėtų būti. Dar prisimenu, tas trumpas jo etapas Prienuose, kur buvo toks blankus, net žmonės netyčiojasi gal iš to, ką pasikvietė Prienai, bet sekmadienį, tai sakau, buvo toks labai ryškus ir gerai draskėsi aikšteliai. Nu, bet žiauriai ir matėsi, kad pirmo numerio
aišku, Barko, kaip ir sakėjai, Vaidai nėra dėl nebuvo dėl traumos, Barkas apskritai kol kas gero labai įspūdžio nepalikdavo, bet va to antroji žaidėjo, numatėsi, kad labai trūksta, nes turėdavo įžaidinėti Karolis Gedraitis, dar aišku, formos neįgavęs, kartais Kytas, kartais net Stankevičius ten būdavo. Ne, tai taip, torpui pailsėti ir man keista, kad Žalgiris jų, nu, ten perėmė vieną kitą kamulį, aš galvojau tiesiog užspaus, nes pačio to ir torpo driblingas nėra idealus, treneriai nepatarė, kaip jis kaišioja kamulį pro nugarą, net savo aikštės pusį varį, tai yra rizikinga, net sporto mokyklų treneriai to nepatarė daryti, bet tai yra toks jo stilius, ir, bet šiaip jisai, nu, tikrai kaip Šiauliam labai aukšto lygio žaidėjas, jis ir Šakilas Kifas labai gerai virždami savo tą kūną išnaudoja tuo kontaktu, atšoka nuo jų varžovai, tikrai nustebino labai maloniai. Bet tai aš kaip tik pasižiūrėjau, vat kalbant, pavyzdžiui, apie situacijų susikūrimą, tai LJ Torpas prieš KMT, dar įmant visą sezoną, jisai 903 metimus buvo pataikęs, iš jų 801 susikūręs pats. Okay. Tai yra ne po rezultatyvaus perdavimo, tiesiog pats. Ką ir matai, plika akimi, tiesiog jisai. Jį palieka vėlsi kairę galį ir dešinę pusės labai gerai veržėsi, o Kifas nušvis, su jo sunkesnis, sakyti, ir šimto, jis nėra staigus, nei to pirmo gerą žygsnio neturi, bet jis įbėgėja, taranuoja tos suvaržovus, žinai, ir vis tiek prasibrauna po krepčius. O dėl to, kur Lukai sakė, kad Žalgiris, nu, vis tiek jautėsi padėtie šeimininkas, gal taip, nepataikė daug laisvų metimų, bet būtų jie pataikę pradžioj šiuliai, būtų gynėsi kitaip ir tada, nu, irgi neaišku, kaip ten būtų buvę toliau. Aišku, dar turbūt neaišku, padėtis lieka Eimantas Stankevičius, ta trauma tokia, man šiaip žiauri keisa ir va čia yra dar vienas Europos krepšinės skaudulys, kur tu akivaizdžiai matai, kad skaudžiai kryto ir ten tas kelias liktai suvaikščiojo ir arena tokia biškį nuščiuvo net, bet toliau leidžia žaisti, žaidėjas signalizuoja, kad okei, jis turbūt gali žaisti, bet va čia yra ta pirmoji reakcija, kad tu turi pakeisti žaidėją po tokios situacijos, nu, ten net ir pakartojimas buvo atrodo tikrai šiurpinis. Šiauri griuvo. Ir toliau leidžia žaisti, žmogus susiemęs už kelio, tai turi pakeisti. Va, ir paskui galiausiai vėl tada ateina medikai, komanda irgi biškai nustebus, ten žaidėjas irgi, nu, kur tu turi suteiktą pagalbą iš karto, o ne toliau leis žaist, kur dar gali labiau savo pakenkti, per tą didelį linorą. Bet jis pats keitimo neprašė. Ne, neprašė, bet ta prasme, tai tu turi štabas reaguoti šitą, nes, net sakau, ir arenai buvo toks nuščiavimas, kad čia kažkas gali būti žiauraus. Tai aš norėjau sakyti labai toks įdomu, žinai, draminis momentas buvo, nes kaip tik kameros pasijungia tiesiogiai į medikus einančius ir tu tiesiog matai, kaip medikai eina ir tu absoliučiai tu komentuoji ir net nežinai, prie ko eina, žinai, nes tu kažko nematėjai, gal prie žiūrovo, gal dar kažko tada prie Stankevičiaus, bet nu, tikėkime sniego, paskui aišku ir tritaškusgi mėtė. Jo, bet kaip suprantu, ten tiesiog sumušė ar kažkas buvo tokio, ten medikai patikrino, tai yra išėlikti ir vietai buvo bent jau iš to pirmo vertinimo. Dėl Šiaulių žaidimo dar pastebėjimas, iš komentuodamas pusfinalį, sakiau jėga. Nu, nesakau, kad čia Šeškaus perėmė, bet jie pasirinko labai ilgas pozicinės atakas ir kažkaip numušė tempą, primetė Žalgirį tą lietą klampų krepšinį ir Žalgirio Lietkabelis nesustabdė Žalgirio greito puolimo, Šiauliai sustabdė didžią rungtinių dalį ir tas ilgas kamulio laikymas labai irgi išėjo į naudą. Žalgiris dažnai gynybą koncentraciją pamesdavo kokią 20 atako sekundę, tai irgi dėl to Urbaną galim pagirti. Nu, bet nu, vis tiek komanda dabar jau nelūžta, aš sakyčiau, būtų Mazuras, ten kokiu rytas pabėgo, tai kai būtų pabėgęs ir turbūt triuškinės iki galo. Ne, tai apskritai, sakau, net žiūrint į kai kuriuos individualius pasirodymus, okei, kažkiek Pavelkos rolė komandai pasikeitė, dabar taip, nežinau, Paulius Danusevičiaus gal dar anksti būtų sakyti, kad pasikeitė rolę, labiau gal čia pora tiesiog nesėkmingų rungtynių, bet kažkaip atrodo, kad jis... Bet tikrai atrodo kaip sirguliuojantis, kaip, nu, kaip nesavas... Gal, aš nežinau, čia jau spekuliuoju, čia jau spėlioju, bet kažkiek ir viešai, man atrodo, ir Žydrūnas Urbanas, ne, yra išsakęs ir kiti dėl požiūrio į gynybą, kad dažnai mėgsta biškai pasitaupyti, sunku agresyviai žaist, gal kažkaip, kol nepradės ten arti gynybui, gal ir polime ta rolė mažesnė, nes nu anksčiau praktiškai labai daug žaidimo sukdavosi aplink Danusevičių. Dabar taip. Jis net kamuolys, jį pasiekė rečiau, žinai. Tai va, rečiau pasiekė jo ir ta, kaip aš minėjau, kad dėl gynybos.
retai, anksčiau dabar dažniau beveik nenukrisdavo dėl kamulio, dėl ko Šiauliuose kai kurie inteligentų vadina, bet čia polime labai patobulėjęs Paulius. Ir dar sakau, Van der Plasas kažkoks pasimetęs, iškrydęs iš konteksto irgi. Be dviejų žaidėjų normalaus indėlio polime Šiauliai. Gal dar girdėjau, anksčiau tai buvo, kad jo tėtis buvo atvažiavęs, kuris dar rimtesnio stoto, rimtesnio sudėjimo irgi kažkas buvęs koledžio krepšininkas. Tai... Apie Audrių Dancę? Ne, apie Van der Plasą. Ai, Van der Plasą. Van der Plasą, jo, tai sakė, kai tėvas atvažiavo, tai dar taškų nėra įmetęs, man atrodo. Kažkaip prastai sureagavo. Nu, bet turbūt dabar jau nebėra. O iš pozityvo, tai Baslykas šiaip, aišku, prieš rytą irgi šiek tiek gal prastesnės rungtynės, bet Baslykas vėl, ta prasme, nu, tikrai stebina pozityviai, niekad kažkaip nežiūrėjau kaip labai didelio nu, potencialo ar žaidėjo, bet tam tikri įgūdžiai vat, vėl pusfinalį, ypatingai ten prie Žalgirį pražangų provokavimas stoja. Tai įsivaizduok, prieš Butkevičių, prieš Šūlę Mikrodvykovas ant Usalą, nusistumė Butkevičių gerai, apstumdė pagal taisyklės, nu, aš vis, nu, tikrai galvojau, nu, netempė Šiaulių lygio net ir galvojau, gal ir Stankevičius jau ne, bet kaip Urbanas atgaivino, tai Baslykas, nežinau, kodėl jis tai baudų nepataiko, ta metimo technika nėra labai bloga, gal čia psichologija, nu, visam daugiau reikia. Visam sezone nėra blogai, aš skaičiavau irgi, kad jis apskritai po 7 baudas iš metą per rungtynės šiais metais, kas vienas iš daugiausiai LKL pataiko, man atrodo, apie 75%, vat sezone 81, tai blogai nėra. KMT jo prežiūrė ir prastai. Dar iš tų momentų jo, Karlio Gedraičio matė tu small prieš Lekavičių, nematei? Taip, mačiau. Kur aš taip galvoju, ar taip ta reikšmė yra, tu small, kai tu užatakuoji, ten atrodo 10 ar 14 centimetrų mažesnį, žemesnį žaidėją ir paskui šauni tu small, nu nežinau, ar šitaip veikia jo, tas gestas. Jeigu aš nusistumčiau čiapą ir rodyčiau, aukštesnė, tai būtų arba, toks... didesnį gabarytų, tada gali tai rodyti. Tai būtų geras įžeidimas, kaip sakant, jo, bet jeigu tu, jo, šiaip geras kampas, jeigu rodai žaidėjai, kuris iš tikrųjų yra 20 centimetrų. Nu, net 14 ten kažkas tokia, bet jo. Jo, Šiauliu ten žaidime daug centravimo, buvo ant Uso labai daug, ypač pusfinalį, tai irgi kažkiek pasteisino, dėl Karolio Gedraičio, tai akivaizdžiais dar po to ilgo nežaidimo, po traumos dar nejaučia ritmo ir na, tikrai reikia jam dar laiko. Tai be, faktiškai be jo pagalbos, be Danusevičius Van der Plaso polime, Šiauliai vis tiek... Bet su Dovi Romančenko? Romančenka kaip iššovė pusfinalį, tai netikėtai. Dar vienas žaidėjas, kuris kažkaip sezono pradžia buvo nuvilinti po jo tos visai neblogos antro sunkio krašto rolės Juventuse, bet dabar matom ženklus, kad Romančenko gali duot kovos. Taip, to stabilumo dar trūksta, bet gal taps žmogum. Kas dar iš kokių naujienų? Nieko Lukai turi naujienų. Aplink Šliuskas girdėsi jau kurį laiką, kad... Turbūt nebeliks Donatas Laninas, sporto direktoriaus poste, direktoriaus poste, ten iš pažiūros ir girdisi tas vienas žmogus, kuris ateis, tai vėl atrodo, kad ten meras daro galbūt savo dalykus, nes yra ten jo komiteto žmogus, dirba kartu taryboj. Ne Mindaugas Žukauskas. Ne Mindaugas, ne. Jeigu Mindaugas atėjo, tai čia būtų geriausia toks, nežinau, visiems būtų turbūt šokas, jeigu tokią įmą padarytum, bet ne. Įmą žirgu. Ne. Mindaugas Žukauskas apie merą kiekvieną dieną postą faktiškai parašė. Jo, ir aš va, kaip šiandien dabar važiavom su Čepas sako, kiekvieną dieną rašo Mindaugas Žukauskas, atsiverčiu ir tikrai ta trida paleista. Per visą savaitgalį net tarp laivų jis ten komentuoja apie merą, ten jų tas santykis yra, mes jau apkalbėję, bet tai va, tai girdis jau kurį laiką, net aš kažkaip, nu, ne tai, kad nustebiau, bet galvojau, kad prieš KMT buvo visi tie signalai, kad jau galimai bus tie sprendimai priimti, tai tie gandai, kad jo, ten bus naujas žmogus ir šiaip tai Urbanas pakomentavo tą istoriją, kurią Nacijskas pagarsino. Aš nebuvau šitas girdėjęs ir galbūt irgi kažkiek susijęs su tom permainom, apie kurias girdisi, kad Urbanas irgi spaudos konferencijai pasakė, kad jis jau tenoj dirbo ir treneriu ir sporto direktorium, o Šiaulis iš pradžių buvo kviečiamas Nacicko valdybos pirmininko į sporto direktoriaus postą, tai sakykime, į Slaninos vietą jau tada buvo užkoduota kažkiek šitas ėjimas. Bet galiausiai tie Urbanas ir trenerio postą, į kurį realiai save ir pasiūlė, nes tada sakė, kad jeigu aš ateisiu sporto direktoriaus postą ir iš po kelių dienų reikės nuimti Mazurą,
Tai kam tada man eiti tą sporto rekspostą, kai aš galiu ateiti į virtrenerio. Tai panašu, kad va šitas ėjimas va kaip ir net dar pagarsins Žydrūnui tą istoriją, kad su Slanina galimai bus įsiskirti artimiausiu metu jau. Nu, nes kitaip labai įdomi tokia dinamika, aišku, ten Šiauliuose jau turbūt šiek tiek kitaip viskas veikia, bet nu, teoriškai kaip ir sporto direktorius turėtų būti virtrenerio, nu, bosas, ane? Taip, taip, pažiūrint, kuris skyrė, o čia taip ateini ir sakai, beje, man siūlė tavo darbą. Mindaugas Žukauskas rašo, kad tai bus žmogus kažkur iš regbio pasaulio, ar ne, tai... Šiaulių vairo koks nors, ne? Nu, vis tiek į regbį su kamuliu žaidžiamas, tai faktiškai, nu, tas pats regbis ar krepšinė. Šakilui Kifu iš karto bus kapitono pareigos naujas 4 metų kontraktas. O, tikrai, regbininką labai panašus. Gaila būtų Slaninos, nes, aš žinau, kad Donatas, nu, nerealiai yra atsidavęs darbui, toks pareigingas, toks rupštus, darbštus, bet aišku, padarė tą klaidą, pakviesdamas Mazurą. Nu, gal dar vienas kitas žaidėjas dėl komplektavimo. Rimtų abejonių kėlės, kuris jau atsisveikinta. Tai va, bet tikiuosi, jeigu jo neliks, tai tikrai nepražus. Bet čia turbūt Mazuro agentas labai gerai dirba, nes Šiauliuose iškovojo tą 3 metų kontraktą 2+1 ir dabar su Valmerio Matro pasirašė irgi turbūt 2+1. Lygiai taip pat, tai kur šiais laikais tie 3 metų ar ten 2 tokie ilgesni kontraktai jau nuo retenybė, nes vis tiek būna 1+1, o kaip Žalgirį Trinkėris, arba ten, nežinau, Kostičius irgi galbūt ten panašiai kažkas tokio. Čia nu, tikrai ypač su Mazuru, kuri ypatingai Šiauliuose atsirėjo gal prastą atkarpą ir tu vėl duodi, ta komanda duoda, ar agentas iškovoja vėl 3 metų kontraktą, nu tai va, ir Slanina čia tikrai buvo didžiulis kliurka. Čia, matai, čia turbūt priklauso dar ir nuo, kas ir, kaip sakant, kas yra šita tam pačiam kontrakte, žinai, nes kartais gali būti irgi ten turbūt 2+1, bet pavyzdžiui, kažkokia iš karto kompensacija numatyta ten atleidimo atveju, kuri ten jokinga, aš šiaip nežinau. Ne, bet šiaip garantuotas įsipareigojimas, tai va čia, žinai, aš nežinau, kaip išsiskyrė jie su Mazuru, nu, tai bet va, tiesiog. Nes nemanau, kad sumo, nu jam, pavyzdžiui, tikrai, manau, kažkokia turbūt buvo atrastas kažkoks aukso viduriukas, nu žinai, nebuvo 2 metai iš karto sumokėti, ta prasme, atleidus. Arba tai dabar jie skirtumą dengė su Valmara, ką jis turėjo. Nu, va, dabar. Va, reikės paklaus gal kada. Nu ką, apie Šiaulius turbūt tiek, ne? Pereinant prie Vilniaus ryto galim pristatyti pirmąjį mūsų podcasto partnerį, šiaip turbūt vienas lengvesnių pristatinėti, ProBro Express. Jau žinau, Vaidas yra vartotojas paslaugos, aš irgi net, kaip ir praeitą kartą jau minėjau, su BasketNews 3+1 kodų 4 mėnesių narystę pasiėmiau. Lukai, kaip tavo, kokias tavo patirtis su ProBro? Aš neišmėginau, nes aš pas mane ant Merso priekį yra ženkliukas. Tai aš dar vis neįsiaiškinau, ar tas volas, kuris pasijungs, ar jis ne, man nesulankstis to. Tai gal neturėtų, aš pavyzdžiui atvažiavau, užlenkite vidrudėlius ten anteną, nu, aš nieko nenuiminėjau. Specialiai valytuvų įjungiai dar pažiūrėtų. Niekas ne... Nu, aš langą prasidariau, kad ir mane patį nupraustų, žinai, ne, tik mašina. Laiko labai staupo, labai greitai nuplauna. Porą gal minučių ir ten blizga ten... Eilių nėra irgi dažniausiai, bent jau, kai aš irgi tiesą pasakiau, nors aišku, mes kaip sakant apie visus pozityviai kalbam, kas remia podcastą, bet šį kartą tikrai kažkaip, nu, aš įsigijęs tą abonimentą, tai mašiną turbūt pradėjau plauti kokius, nežinau, 4-5 kartus dažniau, nes nereikia tiesiog galvot, va, važiuodamas namo, Kareivių gatvėje, ten yra viena... Ten va šalia manęs, tai va, tai ypatingai dar vis, kaip sakant, va ir puga vakar siautė, tai kaip taip, kad sniego daug, drusku daug, mašiną nusiplauti tikrai verta. Taip, kad nueikit į probroexpress.lt, pasirinkit mano paskyrą, pasirinkit 3 mėnesių narystę ir su kodu BasketNews 3+1 dar vieną mėnesį nemokamai. Taip kaip Lukošiūnas gavo nemokamai medaliuką. Kalevytė gavo visiškai. Bet ir dar pridursiu, kad ten galima nemokamai halevai išsisirpti. Jo. Ir skyšio neprisipildyti. Skyšio kilimėlius nusiplauti. Jo. Ir dar kas yra įdomu, kad šiaip ne tik Vilniuje, ne tik Kaune, ne tik Klaipėdai, bet praktiškai kaip ir LKL-as, dengia tikrai nemažai Lietuvos miestų, Alytus, Panevėžys, Šiauliai, nu ir kaip jau minėti, Klaipėda, Kaunas, Vilnius, nebejoja, kad tas tinklas plėsis. Ir dar paskutinis dalykas, vat, mum pasakė dar pasakyti žmonėm, kad kurie naudojasi BasketNews 3+1 kodų,
Tai tiesiog, kuomet nueisit į proboroexpress.lt puslapį viršutiniam kampe, pasirinkit tą narystės langą ir būtinai užsisakykit 3 mėnesių paslaugą, nes būtent tada galioja tas kodas, o ne prie kažkokios mėnesinės narystės ar dar kažko. Tai aš va šalia gyvenau kaip tik prie tos plovyklos ir matau, kad čia, kaip tu sakai, irgi užšoka žmonės, jau tokia rutina tapo, kai kuriam jau matosi, žinai, kad ištisai, tam smeržalizuoja, pakeliai pravažiuoja ir ten, sakau, iki 2 minučių turbūt te trunka viskas. Tai, manau, kad taip. Kas čia sakė iš mūsų pažįsto, kad plaunasi dabar kiekvieną dieną, kad nerudytų mašiną? Aš sakau, nu patariu, jeigu taupot vandenį namie, tingi teiti dušą, prasidaryti langą ir apipraus ir vairuot. Prieš šitą darydami dar pasitarkit gal, nežinau, su odos gydytojai savo kažko, bet galima ir taip turbūt. Nu ką, o KMT vėl vienas iš pagrindinių akcentų, tik tai tikrai ne taip, kaip jie norėjo, tapo Vilniaus rytas, nu kas tampa jau tradicija, kad... Keturių metų tradicija, apskritai prieš 2 metus identiškai, pusfinalis prieš Lietkabelį, tokie nedideli nervai, manau, ir ryto fanam prieš pusfinalį, vis tiek čia komanda kaip ir stipresnė, bet niekada nežinai, ką gausi. Ir vietoj to, kad galėtum iškovoti titulą, gauni vėl žaisti dėl trečios vietos. Ir kažkaip visi, nu, ir kalbėjo žmonės, ir podcastuose buvo minimumo, kad rytas, nu, ant geros bangos ir dabar tas sudėtis buvo sustiprėjusi, akivaizdu, nei ankstesni metai, tai visi tikėjęs to geresnio rezultato, plus kaip visą laiką irgi tu pasąmoniai tikėsi to Žalgiris rytas, tu nori, nenori, vis tiek žiūri, kad tai bus ta pošmena, akcentas ir Žalgiriui galų gale su rytu susitikti. Ir vėl iš vienų rungtynių, tu, žinai, tu galės kaip Žalgiris su rytu susitiko LKL finale, bet ten serija. Ja. Kai va ir kalbėjau su žaidėjais Rubiniai, žinai, klausė, ar iš tų vienų rungtynių būtų įdomiau dėl titulo pasimėginti vienas į kitų, tai būtų kur kas visai kitoks akcentas, jo, ir to derbė atmosfera būtų visai kitokia ir ta arena gal būtų dar pilnesnė, sakykim, sekmadienį, bet... Aršesnė, tai bent jau tikrai. Aršesnė, tai tikrai, bet aršesnė prieš rytą buvo abi 2 dienas, tai ten, žinai, rytas buvo nušvilpinėjimas, tiek pradedant nuo kiekvienų, ten, nežinau, skambesnių tų epizodų, Šiauliai skanduoja, Šiaulius palaiko kaip namuose, tada Uliackas tritaškių konkurse irgi priešiškos atmosferos sulaukė ir ten turbūt nebijotinai įtakos turi jo pasirodymui, tai rytas, nu, aršesnės atmosferos turėjo visą renginį realiai. Tai, reiškia, dauguma žaidėjo, nu, silpni psichologiškai, ta prasme, slabakai po 2 kėlinių visiškai dominavo, atrodo, apmyręs buvo visai 7-bet Lietkabelis, bet paskui, kai, nu, apie Gagičių tylių, kur žmogus, nu, vos juda, kaip kas sako, mėgėjų lygos greičiai, bet išstumdo ryto visus aukšto ūgius, gerai atsidenginėja ir tik krepšio. Tai va, komplektacijų ryto, akivaizdžiai, spraga, kad trūksta fiziškai, yra pleikys, bet jis per žemas ir ūgių, gal ir meistriškumo, o Echodas dėl Urie, nu, visiškai nekontakto žaidėja prieš tokį meškiną kaip Gagičius, nu, bet tu tiesiog atrodo, kaip penktokai prieš dvyliktoką, nu... Matei skirtumą, pavyzdžiui, šeštainį sekmanį, vat kur Gagičius gaudavo kamulį, ta prasme, kaip... Aš ir komentuodama, nu, sakiau, Birutis gal kai kur ten, ar bet teisėjai nepamatė, jį taip stumdavo rankom, net, tai, kad jis tik ne ant tūso, kuo toliau ta... Nes, nu, prieš rytą jis realiai iškart po krepšių, nu, kaip būdavo, kaip ten koks Šakylas, žinai, kaip sakydavo, nu, jeigu jis ten gauna kamalį, nu, viskas, ta prasme. O prie Žalgirį gauna kamalį, jau ten išstumtas kažkur prie tritaškio ir iš karto... Nu, jam ir smarvės pritrūko, kad 2 dienas iš eilės žaistų, jo fizinės kondicijos nėra dar geros, nors numetęs to svorio, bet grįžtam prie ryto, nu, tikrai prastas vaizdas, čia jau pasigirdo kalbos, fanai siūlo keisti trenerius. Aš dar kažkaip tvirtos nuomonės neturiu. Vienas talentingas, geras treneris, bet aš kurių dalykų nesupratau, kaip neužatakuot Gagičiaus, žaidžiant pick and roll, kaip Žalgiris idealiai tą darė, Lukas tenai nardė po krepšių. Tai kiekvienoje atakoje atakavo Gagičių. Kiekvienoje atakoje jis ten jau kvapo nebeturėjo, pagalbos vėlavo, rytas to nepadarė. Man dar iškliuvo rungtynių pradžioj, susiklostė, kad prieš Fosterį gynėsi Lipkevičius.
Ir rytas kažkokius derinius žaidė, kad duotų vienam Fosteriui kamuolį išsiskirstytų plačiai ir, ir ten galėjo iškart iniciatyvas perimti, nu, pabėgti nuo, nuo Lietkabelio. Nu, tokių tikrai yra keistų dalykų. Kaulas ten, nu... Nu, Kaulas apskritai tragiškas, tragiškas savaitgalis. Iš, nu, švis jisai neimetikas, trapus, lengvas, uždarai jam kairę pusę, švis nėra. Supranti, aš manau, švis kad... nėra žaidėja. Pavyzdžiui, Kaulas, kai žaidė Graikijai, aišku, neapsimesiu, kad žiūrėjau ten tos, nepamenu, kokios tos komandos, Larisos ar kažkokios ten rungtynės, bet vien žiūrint į statistiką, akivaizdu, kad ten jisai buvo pagrindinis, ta prasme, žaidėjas, pagrindinis skoreris, polime, ir jisai, pavyzdžiui, visas rungtynės ten bent jau išsimesdavo kokius, nu, nesvarbu, 10-15 metimų, ir būdavo toks labai, kad kartais pataiko viską, kartais nieko, bet turiuomenį, jis toj roliai turbūt jautėsi labai, labai patogiai. Čia ypatingai atvykus Markus Fosteriui, jam kažkaip matyt sudėtinga dar išsikasti tą savo rolę, bet tęsiant tai, tai čia daug, daug tokių replikų. Ta prasme, vat, Lukai, ką minėjai, kaip sakai, prieš pusfinalį, tai iš tikrųjų iš visų trenerių, kurie nedalyvavo Citadelė KMT finalo ketvirtį, vat, kaip tik Nedas Pacevičius, vienintelis iš septynių, man atrodo, apklaustų, skyrė pergalę Lietkabeliui. Jo. Tai vienintelis buvo teisus. Bet kaip jokiausi, kai iš jo Šlešas ėmė trumpą interviu, transliacijos metu, jis paminėjo tris kitus Lietkabelio žai, kuris prisidėjo prie per, bet Gagičiaus nepaminėjo. Negalima. Tai jo, truputį čia... buvo keista. Tai va, ką... Bet šiaip ryto, nu, labai, sakau, daug dalykų, Vaidai, ir kaip tu paminėjai, ten dėl nusiteikimo, mačiau, vat, ir B tribūna jau, kaip sakant, išsakė savo tokią pusę. Ne, nusiteikimas, manau, kad ne, gal psichologiškai, nu, net laikė nusiteikimas, tai maksimalu. Nu, ne, jų ne. Buvo toks, sakykime, ir manau, yra tiesos, kad, sako, aha, žinai, abejojam norų kai kurių žaidėjų dėvėti marškinėlius ar apskritai žais krepšinį, ten apeliuojant į tai, kad, nu, maždaug, jeigu ant tavęs užlipa kitas žmogus, ta prasme, fiziškai jo. Užlipa ir ten... Ar tu nieko nedarai, ar komanda nieko nedaro? Iškauskas, kai užlipo Masiulio, jo, nežinau, tiesą pasakius, ar čia kritika tiesiai Masiulio ir labiau kitai komandos draugam, kad ten nepradėjo kažkokių didesnių, žinai, susistumnimų, bet, nu, šiaip buvo labai daug, tiesą pasakius, ir labai daug kvailų sprendimų, turbūt, Vaidai, kaip sakai, dėl psichologinių dalykų, kažkokio to momento, to spaudimo, nes, nu, aš jau ir su ko aš nekėdau, visada, pažiūrėjau, negalėjau suprasti, kaip Justinas Goremas, kuris apskritai, nu, ryto lyderis, sužaidė labai prastai prieš Lietkabelį, pasitaiko, viskas tvarkoja, bet ten, pažiūrėjau, ta nesportinė pražanga buvo tokių ganėtinai irgi svarbių metų, kur jau tu šokiai ant žaidėjo, tokį vaizdžiai, matai, kad čia jau bus tau paprasta asmeninė pražanga. Ir tada dar turbūt susinervinęs, kad prasižengiai kali abiem rankom jo, iš viršaus per kašmaris. Kur akivaizdinė sportinė. Paskui, tai pamest galvą. Paskui tas pats Džiavinas dėl Aurie, pavyzdžiui, pirmą pusę, jisai ten turėjo kokius, nu, statistikoje, va, du blokai, vienas perimtas kamuolys, dar kokie du deflectionai buvo, ta prasme, kur jeigu kažkas veržiasi prie lanko, jisai padaro kažkokį pozityvį įtaką, ta prasme, numuša kamuolį, ar ten žaidėjas turi išsipasuoti. Ganėtinai svarbu žaidėjas susirinko masę kvailų pražangų ir išsiemė savai iš rungtynių dėl pražangų, ta prasme, rytas galų gale trečiam, ketvirtam kelny turėjo, ką, turėjo Goremą, turbūt Echodas 4 turėjo, dėl Aurėje 5, nu ta prasme, 3-4 priekinės linijos žaidėjai jau buvo išsėmę savai iš rungtynių dėl pražangų. Tai prieš Gagičių, nu tiesiog nei kažkokių dvigubinimų nebuvo, taip Gagičius nusistumė ir atsidengė ir tik krepšio, bet tada nu dviesiai bandyti, nu neįleisti kažkaip provokuot pražangas Gagičiui, poli atsistot, nu kažką daryti dabar. Toks bejėgiškumas visiškai jautėsi. Tai kaip Lukai, manai, reikia keisti ryto trenerius, ar ne? Aš taip, ką žinau, aš taip peržiūrėjau taip šaltų protų, ką Žibėnas ryto nuveikė, ne? Tada 21 metais, kai Rys pralaimėjo KMT ketvirfinalį U Juventus. Tai gerai, tada Žibėnas ryto žaidė finale. Kaip ir tvarkoji, čia realiai lubos, ne? Tu finalą pasiekė, tas rezultatas sidabras minimalus toks, sakykim, tuo metu, kai dar nebuvo Vuls. Tada žiūri kitas sezonas LKL čempionų titulas, bet tada trečia vieta KMT ir neišeini čempionų lygo iš toliau į atkrintamąsias. Šiemet vėl iškrito iš čempionų lygo top 16, kur vėl daug kalbėta apie formatą, kuris nedėkingas, bet tiesis metai iš metų ir tada išvadų nėra jokių iš komandos pusės, sakykim. Dabar KMT vėl. Aš galvoju, kad
Sakyčiau taip, Rytas realiai siekia savo lubas, bet kas gali būti taip žiauriai geriau? Nu, nežinau, finalas nepasiektas, taip, čia norėtųsi kažko geriau tas sufeilinta. Dabar aš galvoju vėl, jeigu LKL finalą pasiekė Giedrius su Rytu, šituo Rytu, kuris turėtų užsikurti realiai, nes būdavo dažnai toks atvejis, kad realiai po nepasiekmingo KMT arba antros sezono daly, Rytas galop užsikūrė ir namuose prie savus ir galių LKL pasidaro reikalus. Tai aš galvoju, kad vėl, kai tu visą laiką galvoji apie trenerių kaitą, kas vietoj Giedriaus? Čia iki tokio minčių. Aš nežinau, kokio gyvena dabar Rytas, nesidomėjau kokios tos nuotaikos, nes akivaizdu, kad jos yra labai prastos, bet ta pertrauka bus naudinga, visiems turbūt išsivalyti galvas, nežinau, Jomantas ten su komandos vadovybė gal kažkokių turės ir kitų minčių, bet LKL finalas, manau, kad būtų tas teigiamas rezultatas sezono pabaigai Rytui ir tada... Manau, kad per mažai finalas, galbūt nebent tokį iššūkį mestų, kaip praėjus sezoną, kaip ir plauką, tik Žalgiris laimėjo. Vien patekimas į finalą, manau, dar gal nenuplautų tos gėdos dėmes, kurią dabar Rytas patyrė. Tai yra keli momentai, vat pirmas, kaip sakai, šiaip kažkada Jose Mourinho yra pasakę, žinai, kad sako, mano vienas didžiausių karjeros pasiekimų yra antra vieta su Manchester United, ta prasme, nes nu, niekas nesupranta, kaip buvo sunku ta komanda. Tai aš pagalvojau, šiaip Žibėno man didžiausias pasiekimas turbūt netgi, net ne tas auksas, nu, šiaip kas ganėtinai kvailai skamba, bet praeitų metų serija su Žalgiriu, nu, ta prasme, tai šiaip buvo kažkas tokio, taip paėmus. Žalgiris ten tikrai neblogai jau susikomplektavęs, nu galų galę top 8 Eurolygos komanda, ir tu su jai žaidi, to prasme, iki paskutinių rungtynių, game 5, ir dar likus ten pusantros minutės, jeigu tas Makala būtų ten dar vieną kokį nuo lentos įvaręs, to prasme, visaip galėjo būti. Tai čia, sakyčiau, man toks didžiausias. Šiaip, aš kažkaip nežinau, gal nesijaučiu labai jau kompetitingas ten vertinti trenerio darbo, taip, gal tik tai porą dalykų, tokių keistų yra turbūt vienas, tai dėl būtent tų pakeitimų rungtynių eigoje, sakykime, nes realiai du svarbiausius sezono mačius Rytas pralošė, tai prieš Peristeri, kaip Peristeri metė laisvi prie tritaškio, pirmą kelnį, tada antrą, tada trečią ir tada ketvirtą kelnį, realiai kiekvienam kelnį ten įsūdė po 6 tritaškius, nieks nebuvo keista. Taip atrodo, taip ir čia gal kažkiek, nu, keista, kad tokio Gagičiaus neįmanoma sustabdyti visų rungtynių metų. Žinai. Nestikėjo. Manau, kad nestikėjo Ryto treneriai, kad per Gagičių žaidimą pagrys Lietkabelis. Ir paskui jau nesugebėjo persirintuoti. Ir tas kitas dalykas, kur tos tokios lubos dėl Lietuvos, aš pilnai sutinku, dėl Europos turbūt yra tas dalykas, kur, bet aš irgi nežinau, ar čia yra trenerio kaltė ar kažko kito, bet nu, kai komanda laimi išvyko į 30% rungtynių jau penkmetį, tai ir tikrai neprieš, ta prasme, nu, ne prieš Partizaną ir Olympiakos, o realiai prieš vidutiniokus Europos, tai nu, čia nežinau, vat, ar čia irgi yra, žinai, kažkokia kažkas, na, tokį, man atrodo, palyginimą davė, kad sako grinai, kaip ten Sireikos ir Krapiko laikų Žalgiris būdavo, kur važiuoja Eurolygos išvykas. Jau su pralaimėjimu. Jau su pralaimėjimu, tai sukovot gal ten pavyks kokiais 8 taškai, žinai. Nu, kai kurie žaidėjai tikrai, nu, netitinka nu, to lygio. Nesuprantu, kam imti pleikiai, beveik neleisti jo žaisti. Pat žmogus Neptūne būtų lykęs, patobulėjęs, daug minučių gavę. Uleckas, atrodo, visiškai sustojęs. Progreso nematau, dar apie kai kuriuos kitus galim pasakyti žaidėjus ir keista dabar jie pasiėmė, nu, aišku, jeigu būtų serija su Lietkabeliu, iš kurį tas favori, nes tai, nu, daug jaunesnė komanda ir tikrai galėjo dusint Lietkabeliu tuo spaudimu iš arti tą gynybą, bet nepavyko jam, žinai, ir 6 iš 31 tritaškio irgi rodo, nu, kad Kelnis prileido. Nu, ten Kamulis ne Rytas, bet kas kaltino Trinkeris, ne, po spaudos konferencijos. Nes realiai, nu, tu gali visos komandos, atkreip, taip, tai žmonės kalbėjo, nu, žaidėjai irgi rūbinėse, kad, nu, tie kamuoliai nebuvo to sukibimo su ranka, kas galbūt kažkiek ir pateisina tą tokį nepataikymą. Tai slydo. Tai nauji atsit kamuoliai. Tai su koja tada tokie plasmasiniai, jie kažkokie tapo nenudaužyti. Ai, nenutrinti, taip, slysta tada kažkiek. Nu, bet visiems vienodo sąlygo. Jo, jo, jo. Žinai, kas įdomu, aš galvoju, vat,
kaip, irgi kaip ir, kaip ir logiška, bet net ir, net ir pas vat, mūsų podcast'e ir šiaip, pavyzdžiui, viso KMT metu, ne, vat KMT, kai Lietkabelis, 7bet Lietkabelis aplošė rytą, jau praktiškai iš karto buvo toks, nu, pirmas dalykas naratyvas dėl ryto fiasko, ta prasme, antras dalykas, kad, nu, daug, nieks negavo to finalo, kurio norėjo, žinai, Žalgiris rytas. Ir net ir mes, paaiškiai, kai kalbam, nu, realiai vis tiek pradė nuo ryto, nors, aišku, nu, jie trečią vietą dėl to toks iliškumas, bet labai daug laiko rytui, žinai, kaip ir mažokai Lietkabeliui, aš taip galvoju, šiaip panevežėčiam turėtų būti kaip ir, nu, užknis, žinai, kad pastoja, atrodo, jie laimi, bet visą laiką kalbama arba apie varžovą, kuris pralošė, arba kad jie patenka į finalą. Ir, nu, tipo, nieks nenorėjo tokį finalą, supranti. Ne, bet, tai pakalbėsim, taip, pakalbėsim taip, čia šiaip, žinai. Dabar apie... Pabaigsim apie rytą, tai va, tikrai įdomu, ar Jomantas imsis permainų, aišku, ten pats nenuspręs, ir Gudelis tar žodį, gal ir kiti dalininkai. Nu, vat, neturiu dabar tvirtos nuomonės, ar reikia keisti trenerį, žinai. Tai, nu, bet kaip ir sakai, daug čia, aišku, per kiekvieną žaidėją nepraseisim, bet po tokių rungtynių visada, jo, visada tokių daugiau klausimų nei atsakymų, žinai, apie tobulėjimą, kai kurių, kaip ir minėjai. Nu, tas pats, sakykim, nežinau, aišku, Gytis Masiulis, jeigu taip žiūrint į sausą statistiką, kaip ir visai padoriai atrodė, bet turbūt vėl kažkokie klausimai, ar tikrai tai yra, sakykim, toks žaidėjas priekinėje linijoje, kurio reikia rytui ir turbūt ne pats pigiausias. Ir taip toliau. Liusas, nu, taip, visas brandolys, jo toks, kur atrodo, okay, tu nori tų lietuvių, juos išsaugai beveik visus, ką tu turėjai iš praeitų metų, bet tada vėl galiausiai tie patys klausimai keliami po tų skaudžiausių pralaimėjimų, turbūt irgi ir viduj akis į tos pačius žaidėjus krypsta. Tai va čia turbūt reikia didesnio to ryšto, galbūt ne vien tik nuo trenerio, bet ir tų sprendimų drastiškesnių kažkiek galbūt pardyti jau tą brandolį, kuris, sakykime, iš pažiūros kaip ir ten gera hebra susikūrus. Jie ten ir matosi ir geros nuotaikos visi, ir kapitonas jau irgi toks labiau kapitoniškesnis atrodo su metais. Bet kažkokių tų sprendimų vasarą, kai vaizdu, kad reikės, nes tie rezultatai, kurie iš dalies tu vienam fronte kaip ir gali pateisinti, kaip sakau, LKL, ten nunainiai iki penktų rungtynių, kaip sakai, pernai su Žalgiriu, bet tada Europa vėl tavo kenčia ir tu nieko nepasieki, nors viduje galvoja apie to paštonis arba net Final Four, ten kažkiek buvo irgi užsiminta nuo sezono pradžios, kad jau dabar tikrai turim siekti, bet vėl galiausiai nieko nepasiekė tarptautiniam fronte. Tai, ir metai iš metų. Vieša paslaptisgi, kad nu, aš prisimenu pats, ta prasme, kai rytas tada priėmė tą tokį rezonansinį sprendimą palikti Eurocupą ir persikelti į FIBA čempionų lygą, nu kas nebuvo ten labai taip šiltai suteikta, vadinkime, ne, nes tuo metu tai apskritai buvo toks atsiliekantis turnyras. Tai tuomet, nu, vienas iš tokių, kaip sakyti, vis tiek ryto fanų kaip ir argumentų ir būdavo, kad, nu, tai va, bent jau gal, žinai, finalo ketvirtą, kokiam Vilniui surenksim dar kažką, nu, ta prasme, pateksim, ne, bet, o realybė tokia, kad bet su kuo tik kalbu žinomų žmonių, tai beveik visi nepritarė tam sprendimui ir va, aš su Andrium Šležu seniai bendravau, tas pats Kurtinaitis buvo ryto treneris vakar, man Delfi laidoj sakant, tai Eurocupe ir supranti daugiau tų rungtynių ir tu turi vilti, nu, bent kažkokią patekti Eurolygą. Dabar tu jokios vilties. Kaip tiem fanam jaustis, kurie atsimena nuos laikus, kai ryte žaidė Eurolygoje, žaidė gerai Eurolygoje ir dabar tau reikia vėl palaikyti tą pačią komandą. Tai. Bet čia labai daug laiko praėjo ir aš sakau, jo, tai kaip tu galvoji irgi, nu, nu, senų laikų tada visą laiką galvoji, kad Žalgiris rytas, ne, bus tam finale dėl tų titulų kovos, bet yra jau senų laikų rytas ir viskas, aš tai galvoju, kad čia reikia jau kitaip žiūrėti, tas rytas visai kitoks, su tos skolų šleifu, mažesnis biudžetas, tų finansų tiek nebėra, perėjimas į FIBA visiškai aiškus dėl finansinių paskatų, dėl tos kitokios sutarties nei kiti dalyviai, tada tos finansinės injekcijos už pasirodymą vietiniam fronte. Tai viskas akivaizdu ir, žinai, kai jie perėjo iš Eurocupo į Čempionų lygą, tada dar buvo visai kitoks formatas prieš kovidinis tas, kai ten buvo šešias komandos ar kažkiek.
Dabar liko keturios ir, kaip sakau, tu jau nuo sezono pradžios realiai pralaimi porą rungtynių taip. Ir tu jau žaidi finalus kiekvieną kartą Europoje. Bet čia fronte. Va tas kampas apie tas rungtynės, kaip Vaida ir sakai, žinai, pagalvoji, pavyzdžiui, Lietkabelis vis tiek daug tų rungtynių Eurocup'e turi pastovus ritmas, galų gale pajėgesni varžovai, ta prasme, rytas, aišku, patys kalti iškrito iš čempionų lygos, bet dabar pažiūrėjau, nu, pavyzdžiui, kad ir prieš KMT, ne, per 30 dienų tu turi tris rungtynes. Ir tu žaidi prieš Jonavos IBET, kurie atvažiuoja šešies į džipą prasimėti, plus 22, tada tu važiuoji iš Šiaulius, plus 24, ir tada jau, kaip sakant, vyšnė ant torto, pas tave atvažiuoja Nevėžis, tu jos nuputi, plus 49, tai kažkokio nugalėtojų mentaliteto ar sunkių rungtynių, nu, tu neišsiugdysi ne, va, su tokiais tai man vat užkliuvo Žibėno žodžiai, kad žaidėjai neturi nugalėtojų mentaliteto. O ar ne treneris irgi turėtų ugdyti tą nugalėtojų mentalitetą ir būti savotišku psichologu, kai nėra komandoj tikro psichologo. Nu, pavyzdžiui, aišku, Šiauliai kito lygio komanda, bet Urbona žiek pavertė kokia. Galim sakyti, su nugalėtojų iš esmės mentalitetu. Nu, Šiauliai dabar ant emocijų vis dar važiuoja nuo to išsiskirimo. Ne, jis ir pakeitė taktiškai labai žaidimą. Du derinius Mazuro tik viską pertvarkė, tai jau kažin ar dar ant emocijų. Bet na, tai daug yra, iš tikrųjų pagalvoja, iš tokio ir asmeninio, žinai, kaip pasakyti, charakterio savybių, nežinau, čia gal aišku jau reiktų plačiau žiūrėti ir į varžovus ir taip toliau, bet nu, ryte paimkim labai akivaizdžiai matėsi ir prieš Lietkabelį ir ypatingai prieš Šiaulius, kur jau ten reikšmė vis tiek ta mažesnė, nu, sakykim, Margeris Normantas ir Fosteris tokie du, kurie turi labai daug tokios, kaip pasakyti, sveikos, nežinau, sveika ego ar kažkokia asmeninė garbė, kurios nenori, žinai, prarasti. Nu ir kai yra sunku, ar kai kažkas, jie jau tada ant savęs ten įmasi ir kažkokiai, žinai, emocijom ar tiesiog iniciatyva bando pakeisti tą rungtynių eigą. Patim, tai komanda, aš galvoju, rytas suras vidinių jėgų po tokio, žinai, pliuchas pusfinalį. Bet rado tų vidinių jėgų, ne visi, bet nu, Normantas Fosteris, ten tikrai pagarba jiems. Bet dar kokia mintis kilo, kad mes čia kalbam, kad vat, rytas pateks, nu, jeigu pateks į finalą, gal ten pasipriešins rimtai Žalgiriui, bet pamiršta vieną dalyką, kad jau rytas žais ASG arenoje, o ne džipe, nu, kur džipe tikrai žaidžia geriau, kur ten pragariškas triukšmas. Maža erdvė, o čia kaip ir tokia salė neutralivos, nežinau. Jo, manau, rytas, jeigu ir čempionų lyga būtų, nu, aišku, būtų, jeigu būtų, nežinom, bet jeigu džipė, tai, manau, kitą metą peristeris gal ir būtų nupūstas. Nu, bet čia jau tokias jau pievas. 7bet lažybos. 7bet kazino. Lažimo automatai. 7bet. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai, tai apie Lietkabelį jau kalbėjom, kad reikia dėmesio skirti ir panevėžiečiam, kurie iš tikrųjų neįlinę seriją turi kiek 8 metai iš eilės su taurės apdovanojimu. Su medaliu, jo, su taurės medaliais. Kas, nu, vėlgi, žiūrint ir iš Lietkabelio pusės nelengvas sezonas, daug tokių, nu, ir, ta prasme, tikrų permainų trenerio poste ir šiaip tas žaidimas toks banguojantis, tai manau išvažiuot su medaliuku ir dar net ne bronzinės, o sidabrinės spalvos iš Kauno jam visai geras variantas. Puikiai, kaip jos fanai pasitiko po viso renginio, ten tokį triukšmą sukūrė nerealų prie arenos pasitiko skanduotėm, buvau nustebęs. Kur, žinai, tai kalbėjau, kai aš užsiminėjau, kad rytas galbūt lubos jiem ten antra vieta, taip toliau, tai nieks nesupykti, kad Lietkabelis liktų visą laiką trečias, turbūt, ne, bet jis pasigauna tai rytą va, ir jau virš lubų realiai gaunasi, jau to didelė pykčio ir kažkokia to nuoskaudos nėra papralaimėto finalo Žalgiriui, nes ką galėjom, tą padarėm ir ta jau antra vieta garantuota tokia jau atrodo jiem tinkamas atsivertinimas, nes jie jau savo finalą būna laimėję pusfinalį. Aš atsimenu pernai Šiauliuose, kai rytas sustiko su Lietkabeliu berods tada. Irgi buvo tada rūbiniai
kalbėjo, kad... Ne, Lietkabelis sutiko su Žalgiriu ir tada atsimenu, Lipkevičius minėjo, kad jie pagal tą principą KMT formato, jie taip gaunas, kad suveda su Žalgiriu, nu ir čia kitais metais atsimsim. Nu ir Lietkevičių žodžiai išsipildė šiemet, kai gavo vėl tą tokią, sakykime, savo parankų priešininką. Čia netgi aš galvojau, sakysi, kad panašiai kaip Jonavos Sibet kažkiek pernai, nu ta prasme, kad jų finalas, žinai, buvo šeštadienį prieš pernai, tada jo. Prieš rytą ten išsitaškė, laimėjo. Aišku, metė iššūkį Žalgiriui, jeigu gerai atsimenu Šiauliuose, bet jau vis tiek. Tai čia gal ir yra, pagal rezultatą gal maksimumas, bet dėl finalo truputį nesutinku, bet noriu dar pradėti nuo pagirimų, kad taktiškai labai brandžios rungtynės buvo su Rytu ir taktiškai prastos su Žalgiriu, tai dėl Ryto iš karto Čianakas suprato, kad Rytas neturi fiziškai stiprių aukštaūgių ir planas maitint kamuoliais Gagičiu, kuris apetitų, žinai, nesiskundžia ir tas pasiteisino visų 100%. Nu, ypatingai, kai griūdamas pataikė nuo lentos 2+1, tada jau supratai, kad šiandien Gagičiaus gimtainis, jo. Taip, nu, tai įsivaizduok, Vilkuosiais buvo nepatenkta savo vaidmenį, savotiškai protestavo, ten svorio nemetė, nesistengė, o žiek, serbas su serbu rado bendrą kalbą. Tai Čianakas ir neblogas psichologas. Ir... Serbas serbu jokies nekerta, kaip taip, tas posakė. Nes čia kosmosas, 44 balai per 21 minutę, kur Vilkų nurašyta žaidėjas, 12 kiek ten išprovokuotų pražangų. Va, O dėl finalo, tai nustebau, aš sakau, ar paklausė, ar Šlešas tą patį galvoja, Kurtinaitis, tai, nu, tai taip, kai Šiauliai supančiojo Žalgirį, aikštės gynybą ir 3-2, 2-3 ir kombinuota gynyba, kisto aikštė paskui po užtvarų keičiasi, arba imituoja, iškart visi stoja, ištiesi rankas, kad gintis aikštė, iškarto ginasi asmeniškai. Žalgiriui nepakryto tritaškai. Lietkabelį daug veteranų, asmeniškai gintis individualiai sunkiau. Kažkiek prie to zonos ir pailsi. Gal Žalgiriui būtų irgi nepakrytę, bet net nebuvo pabandyta. Ir aš tik nustebau, kad Gagičius, kad 2 dienas iš eilės būtų šviežis beig nerealu, bet Čianakas vis tiek įvertė gintis stepautų. 2 blogybės, kad skyla aukštai, kol grįžta į bodos aikštį, eikvoja jėgas, kurių nelieka polime, nu ir Kurtis, nu, kalbėjo, tikrai reikėjo kai jis aikštėjai drop flat gynybą, pasivesnė gynybą, ir plus, kol jis labai lietai grįžta į bodos aikštelę po stepauto, ir, o Žalgiris prie trinkerį labai gerai dalies kamulį, labai geras išsidėstimas, iškart ištampama gynyba, pakryto metimai Žalgiriui ir plus sunkiau kovo dėl kamuolių, taikant stepautą, kai centras labai lietai grįžta, jeigu metą į krepšį, tai va čia tas kažkaip nustebino. Nu, čia turbūt gal neigiamai, net kabelį žaidime. Ta frustracija kažkiek visur yra, kad nu, vis tiek aišku, galėjo turbūt dar kart nustebinti kažkaip Lietkabelis, bet jau visi maždaug tokio finalo ir tikėjosi. Kitas Šležas, Tautvidas, kažkaip ir prieš rungtynės irgi sakė kažkaip, kad, nu, kad maždaug 12 minučių atsilaikys, žinai. Ir tada pradėjo, ir taip ir buvo, iš tikrųjų, vat kažkur ties 12. Antras kelnys jis, kad... pradžioj, pabėgo ir viskas. Bet sakau, rezultatas fantastiškas, bet Lietkabelio labai negera situacija buvo, aš kažkur anksčiau kalbėjau, dėl žaidėjų traumų. Valinskas po traumos, nu, visiškai nepanašus į save. Suzinus kausminamais, bero žaidė ar šitą finalą ketvirtą. Bičkauskis tyrė kirkšnies traumą per paskutinės LKL rungtynės prieš KMT finalo ketvirtą irgi negalėjo. Paskui kas dar? Gagičius, Boldvinas visai neseniai atėjo komandą. Taip, taip. Popovičius traumą. Dar Popovičius irgi prastos formos po traumos. Dar kažkas buvo. Varnas beras buvo iškrytęs irgi. Kas? Varnas buvo iškrytęs. O Relikas netgi irgi buvo iškrytęs. O Relikas buvo iškrytęs Varnas. Tai daug žaidėjų tikrai buvo prastos formos. Ir matome Reliko kokią fizinę formą, kaip jisai sunkiai, sunkokai juda.
labai sunkiai šoka nuo žemės, po vienas epizodas, kur ten vos. Nu, bet žinai, Orelikas ir ne ant šuolio ir savo karjerą pastatė teisybės. Jis sakė, kad man tie papildomi kilogramai padeda, bet kartais atrodo, kai intensyvus rungtynių maratono įtemptas grafikas, dvi dienos iš eilės, gal tas ir trukdo, bet aišku, sustomose gali pasistumdyti visą kitą. Tai... Kas tau patiko iš Lietkabelio? Man tai tie momentai Oreliko irgi, kai buvo bent kelias situacijas, Butkevičius prisėmė Oreliką ten po krepšiu ir Orelikas taip demonstratyviai ėjo, laužė per Arną ir Aha. iš po krepšio rinko tas taškus, bent dvi situacijas buvo, man atrodo. Tai šitas nustebino, kaip Orelikas taip pakankamai, sakykime, su savo tais gabaritais lengvai susitvarkė su Butkevičiu, tai šitas momentas irgi va, toks įstrigęs buvo. Nu vis tiek fizinis sunkesnis. Ir gerai susitvarko, ir tai judesių turi. Judesių turi, jo, jo. Tai, o apie tas traumas, man atrodo, čia vienas iš pirmųjų mačių, tai buvo Lietkabeliui, kai jie visi žaidė, kai visą visą sudėtį turėjo, jo, kai Popovičius irgi išėjo ten bent keliom minutėm, bet aišku, jisai nebuvo ten tos pasiruošęs, jau negalėjo dar visą jėgą žaisti. Tai Lietkabelis, sakau, nu, kaip tu jau žiūri, aš labai dabar man, kad iš to ilgo darbo krepšinį jau atrodo, viskas kartojasi, žinai, kaip sakai, rytas ketveri metai nepatenka į finalą, tada Lietkabelis jau su Purliu, su visa administracija prieš akį, nu, jie visiškai spaudžia lubas su tais finansais ir, okei, tas sezono pradžia su Štenmacheriu buvo nepasisekusi, bet dabar vėl ta brigada grįžo atgal, sakykim, ir jinai vėl spaudžia lubas ir tas yra smagu. Ir ta meilė, ir panevežėčia daug susirinko fanų, realiai gal net po, sakykim, panašiai buvo, kiek, pavyzdžiui, Žalgirio man ta tribunėlė, okei, jinai buvo kaip ir šeimininkai, bet galvau, kad bus daug daugiau Žalgirio tų sirgalių ir bus karščiau visi pasikūrę, bet girdėjosi ir panevežėčiai, ir šiauliečiai ten buvo šiek tiek jų girdėjosi. Aišku, ryto nemažai susirinko sirgalių, tai panevežys, sakau, man tai labai stabiliai ir taip net kažkaip negali kažko išskirti tokio vieno, nes padarė savo darbą, tu vėl kreipi dėmesį, aišku, į Čianaką. Į Čianako įima su Gagičium, kur tu vėl mes svarstėm, kam čia reikia Lietkabelį šito žmogaus su visom tom problemom ir su tom nekantom. Ir su sudėti. Plius Popovičius panašus toks žmogus, tai bet maksimaliai pasiteisnės šitas pirkinys, visų laikų rekordas KMT naudingumo ir visiškai Čianako įimas, Čianakas priima kaip sūnų ir matosi, tas sūnus atpirko jau bent jau šitą vieną savaitgalį jam. Aš sakau, Čianako šypsena ir buvo, man tokia, žinai, kai maždaug kaip treneris savo sūnų paimtų į komandą ir visi ant jo drožia, kam čia reikia, kam reikia, tada 40 metrų, tu toks matai, žinau. Nes jis Gagičius pasijūto svarbus, reikšmingas toj komandoj, o Vilkuose tokiu nesijūtė, tai ir nu, savočiškai protestavo. Dar porą tokių šiaip dalykų vat, apie žaidėjus, ten Dovis Bičkauskis pusvinalį prieš rytą išėjo ne, dvi labai skirtingos pusės. Pirmoje aš neįsivaizduoju, kas turėjo prieš rungtynės nutikti. Dovis pat, ta prasme, nu, bet tiesiog matėsi net iš veido, nu, piktas, agresyvus ir kažkaip labai tris pražangas greit susirinko. Perlipo per masiulį. Tai dvi ir techninė. Nu, tai. Man šokas, nes jis nu vienas toks ramiausių, kultūringiausių žaidėjų. Rubiniai kalbėjo, kad jis, nu, aš su Gabu kalbėjau, kad sako, nu, nesitikėjau, nes toks antarus ramus atrodo. Ir per tos, ten pirmo kelnio pabaigoje berods buvo šitas epizodas. Nu, jeigu tik labai anksti, taip. Jo. Ar, nu, žodžiu, pirmoji pusė buvo ir labai anksti ir jau tokias emocijos, kad visi nustebė, nes čia perlipimas, kai būna įtemta kova, būna labai daug pasižnaibimų, dar kažkokių nesuvestų sąskaitų, jau įsibėgėjai surinktinėm, bet čia viskas labai anksti įvyko, bet pats Dovis ir kaip ir atsiprašęs, netiesiogiai turbūt, bet kad pasielgė negražiai, šitą pripažino ir kad nesusivaldė, bet nekomentavo, kas ten buvo už, kas slipėjo už to. Bet kitas dalykas, kad Dovis, tai jo tie, nu, buvo ta atkarpa pusfinalį, kur jisai 2-3 taškius įmetė ir Sirvydis tada trečio pridėjo, tai Dovis šį sezoną po grįžimo po traumos Lietuvoj 3 taškiai LKL'as iš 14-10 Oho. KMT iš 8-5. Oho. Ir tie du ir, tokie lemiami su rytų. Ir tik pasižiūrėjau dar per tą analitiką, kad iš to kairio pusiau krašto, vadinkim, kur ir įmetė, dar nėra prametęs. Šiaip, 100% ten, nu, kokie 7 iš 7 ar kažkas tokio. Su rytų dėtus, tie du svarbus tritaškai ketvirtam. Tai va, sakau, ir grinai iš tos vietos. Tai, nu, šiaip įspūdinga forma, kalbant apie taiklumą. Nežinau, Baldvinas, įdomu buvo jį pamatyti gyvai, kažkaip, nu, tikrai
atrodo ir stiprią nugarą turi ir, ir aišku kyla įspūdingai, ten vieną kartą nusiemė, man atrodo, nuo biručio kamolį po savo krepšiu. Šoklus, veržlus, fiziškai jo. Stiprus tik, bet to nepasitiki tolimų metimų, kiek kartų pastebėjau, buvo laisvas ar pusiau laisvas, bet nemesdavo iš toli, tai čia jo nu, silpnybė, bet nu, Lietkabelis tokio biudžeto komandą negali paimti taip, ir taip, būtų būtent, ir metikas, jau. Ir verštas, ir viską daryti. Toks vaizdo, kad labai daug nusimetnėjęs dar kol kas, jis neseniai prisijungia. Ir to, kai įmasi, jis labai komandinis, labiau per stebi. Daug komandinis, atrodo. Žaidžiai. Atrodo, kad labiau dar kol kas stebi tos visus įvykius ir nenori išbalansuoto ritmo, kokį turėjo iki jam atvykstant. Ir bent keliose situacijose tikrai ryškiai atrodė, kad kur tu galėtum ir sutakuot, galbūt pats prisimti, bet atiduoda Sirvidžiai spręsti, arba ten nusimeta Lipkevičiui, Varnui, tai va tokia eilė situacijų, kurios suponavo tokią nuomonę. Ir dar vienas dalykas, toks pastebėjimas, žinai, pagalvojau, kiek daug krepšinį ir apskritai to viešoj nuomonėj lemia vis dėlto, nežinau, įvaizdis ar kažkoks, sakykim, tavo vardas, nes aš prisimenu, kai Štelmacheris gal... Pirmojo ar antrojo sezono savaitgalio metu neišleido Lelevičiaus per pirmą turą. Į aikštelę per pirmą turą. Ten jau, ta prasme, komentaruose visi sakė, reikia nuimti šitą žmogų, ta prasme, žlugdo Lietuvos talentą. Nu, atsimeni, ten iš tikrųjų buvo audra, ta prasme, kaip gali Lelevičiaus neišleisti. Liūdnė Žalgirio skolintas, taip, Žalgirio skolintas. Taip, Žalgirio skolintas. Turi būti. Čianakas... Per KMT net sekundį nebuvo išleidęs absoliučiai jokio ir jau, ta prasme, realiai Liutaras, man atrodo, jau keliose rungtynėse neturi ten kažkojo tokio didesnio vaidmens, bet kažkaip tylu, žinai. Matai, ką reiškia, kai turi užsitarnavęs autoritetą. Nu. Čianako autoritetą. Dar nustebino tas žingsnis Čianako leisti kartu abu centrus, žinai, Maldūną ir Gagičių. Ir kabelį jau reikėjo vytis ir aikštėj buvo kažkur vienas tik tai metikas galintis, arba Sirvidis, arba Aurelikas. Tokių įdomių, nu, nežinau, davė Aurelikui palsėti, bet tas sprendimas visiškai nepasteisino. Ir vieną kartą, ir antrą kartą, kabelis ėjo į minusą, nu kur abu nemendantis, žinai, ne tik tritaškių, bet ir iš vidutinio. Čia gal iš pačiaso jame inspiracija Kavaliausko ir Lapetas duetas, tai Maldūnas kaip naujasis Kavaliauskas. Tai realiai Gagičių seimas toks ir gavosi, kai pačiasas paėmė Lapetą, atsiminat, grinai KMT tam. Ir laimėjo. Ir laimėjo tada, taip. Tai va, nu bet kokiu atveju, panevežiečiai, šaunuoliai. Šaunuoliai, jo, pamatysim... Kaip sakant, per likusius porą mėnesių, kaip atrodys komanda, kai tikėkime išsigydys, na, ar labiau įeis į formą ir manau, kad dar gali patriukšmaut, kalbant apie LKL ketveriukę. Nu ką, prie nugalėtojo, ne? Žalgiris padarė tai, ką ir turėjo padaryti, iškėlė taurę Kaune. Nežinau, Trinkieriui pirmas užtikrintas titulas. Tai... Bet žaidimas, jeigu imtume viso finalo ketvirtą, jau nebuvo labai geras, ypač kalbant apie pusfinalį. Su Šiauliais, jau. Taip, tampėsi Žalgiris, taip, nu ir laisvi nepataikė, ir nepristaikė prie to zoninės gynybos, blaškėsi Evansas 0-8 tritaškių ir apsiginti sunkiai sekęs Žalgiriui, ten Šiauliai, ne, nemažai taškų. Nu, apie 80, ne tiek ir daug, nu, bet kaip Šiauliam prie Žalgirį, tai tikrai gerai, ir Žalgiris ten tos rungtynės ir lentą pralaimėjo, sakiau, 32-41, o finale Žalgiriui palanku buvo, kad jau Lietkabelio veteranai buvo, nu, išsunkti pusfinalį. Ir jau sunkiai judėjo kai kurie, tai to irgi pasinaudojo, tai Žalgiris jau ten daug šviežesni buvo finale, tai tu šį minėjai tos 0-8, man dėl to šiek tiek irgi keista buvo, mačiau ne vienas ir ne du fanai kažkaip kvestionavo Biručio MVP, kad maždaug sakydami, bet tai kaip čia Evansas gir daugiau taškų ir naudingumo surinko. Jie pusfinalį vienodai naudos, o finale, man atrodo, beveik, nu, ryškiai daugiau Evansas surinko ten 9. Nu, nežiūrėjo, tai statistiškai. Kažkaip man, nu jo, taip ypatingai žiūrint, kad Evansas... Per pusfinalį 0-8 tritaškių, tai jau čia vien tas toks dalykas, vienas iš 9 metimų, nežinau, kad ir aišku, kitur tos naudos davė, bet nežinau, Birutis atrodė, kad ir toliau yra absoliučiai neįmenama mislė. Ten berods ir LKL'as rinko pagal žurnalistų balsus, nebalsavaitų? Ne. Ten prasintė visiems prabalsuoti ir man buvo mintis jau už Birutį, aš tos...
taip, okei, okay, iš to bendro vaizdo nežinau tos statistikos ir tiesiog pamačiau, kad ateina laiškas. Ir užbirutė atėjau savo balsą, norėdama. Ir galbūt vėl tu vertini tą birūčio faktorių pastaroj atkarpo ir Eurolygoj, tas flauteriukas, toks visai geras fonas jam dabar yra ir geram pakilime. Toks net realiai berods Arnas ir su Arnu ir su Tomu Dimša kalbėjau po rungtynių, tai jis sakė, kad jisai yra vienas iš tų, kas realiai pakeitė Žalgirio tą sezoną kryptį dabar taip. Po Trinkerio teimo, tai yra visiškai pasverta. Jisai ir Lukas turbūt, jo. Jo, šitie būdų žmonės, plus pridant dar kitus, bet manau, kad biras visiškai nusipelnęs šito, tu sakau, biškai žiūri plačiau, bet apie KMT, tai malonu, malonu. Aš vis tiek turbūt būčiau davęs Gagičiui, šiaip nesvarbu, kad neišlaiminčios komandos, bet jeigu imant individualų pasirodymą, ta prasme savaitgalio, tai nu, akivaizdžiai išsiskyręs buvo Gagičius, kur tokie pusfinaliai, kur, nežinau, Biručių Revansui keturias rungtynės užtruktų, žinai, surinkti. Jei, bet Gagičius, man sakau, matai, okei, okay, viskas, įspūdingas pasirodymas, bet tokio įspūdžio didelio nedarė, nes tu matai, kaip jisai per lengvai, nu, per ten talžą viską ryto priekinę liniją, ir plus, nu, grinai, kaip mes ir kalbėjom, miesto lygoj, mes dabar va, su kažkur matyti žaidžiam, Darišas ir Kšištovas pasijungė pas mus karts nuo karto, tai jam va lygiai taip pat, tu įmeti ten po košę, jie arba pražangą išprovokuos, ką ir Gagičius ant beros 12 kartų padarė, arba tiesiog padarys du su bauda net kartais, arba kartos metimas tol gal pataikys. Tai va tos tokia didelį įspūdžio nedarė, nes tu dar sakau, žinant tas negandas Wolves komandai apie jį, tu net kažkiek iš tokios... kaip sakym, ne tai, kad patyčios, bet nu, sunku suvokti, kad taip gali dominuoti šitas žmogus, kuris dar ką tik buvo visiškai šešėlį ir daug problemų, ką jis turėjo Vilniui. Taip, bet radikaliai tikrai pasikeitė ir Čečenoko nuopilnas ir tai nu, įrodo žaidimo efektyvumą, užčiapė varžovų silpną vietą, kad trūksta jam jėgos pakrepšių ir kišami kamuliai Gagičiui, tai Tai taip, bet Žalgiris parodė, kad galima prieš jį, žinai, ir iš priekio išeidavo, žinai, ir stengėsi stumti kuo to, ir aišku, jau Gagičių jau ir sveikatos po pusfinalio nebuvo ne kažką. Nors Gagičius fizinė jėga, nu, aišku, ne tik Heiso ir patį Birutį pranoksta, bet Birutis, nu, gera irgi kontaktą labai pasiūlė ir ką Laurynas su pėdos trauma žaidė, kai paaiškėjo. Kai jis atėjo Žalgirį, nu aš netikėjau, kad jis dabar nu, tiek duos naudos. Susikalbėjom lėtas centras, nu, bet jis nėra jau toks lėtas, tas tepauta gali greit grįžti baudos aikštelė, tos ilgos rankos, tas flauteris labai geras metimo jutimas, tik kažkaip baudų metimai suprastėjo šį sezoną. Jo privalu, jis anksčiau buvo dešinerankis, kiek žinau. Tai kaip Motiejūnas kažko panašu su Donatu gali ten ir kairė ir dešinė užsibaigti iš arčiau. Dar vis nematėm. Uskabliai tiek kairė, tiek dešinė. Garsiųjų metimų iš netoli nuo tritoškio, tai pažiūrėsim, ar tą pridės. Ai, Šiauliuose mes davo iš vidutinio nuotolio dar. Bet šiaip aišku, jeigu apie tą pusfinalį, ten, kaip ir sakai, tas žaidimas gal ir iš tikrųjų nebuvo geras, bet mačiau, kad patingai turbūt trečiame kelinėje, kai Lukas Lekavičius ten pradėdavo savo flauterius, tokius iš vidutinio, ten iš eilės mėtyt 17 taškų surinko, tai mačiau ir Žydrūnas Urbanas, nu, vienas iš tų atvejų, kai toks nu, skėšė rankom, nu, nei čia labai pyksi ant savo žaidėjų, nei ką, tiesiog tokios formos tai, ir taip išnaudojama Lekavičių, nu, žiauriai taip, sunku tomą tarpom sustabdyti. Žalgiris parodė rytui, kaip reikia atakuot Gagičių, faktiškai kiekvienoje atakui, ir tai kartu ir vargina Gagičių, ir jis nespėja, ir pagalbos vėluoja, ir Lukas iš pokrepšio iš arti primetė daug, tai. Tai va, tai skirtumas. Dar tokią mintį iš labiau gal neigiamos pusės, bet kažkaip girdėjau irgi vat, Kaune tiek po pusfinalio, bet ypatingai po finalo, sako, žinai, gal kad Žalgiriui vis tiek ganėtinai sėkminga atkarpa, tai kažkaip gal mažai, bent jau to žmogaus nuomonė, apie Edmondą Samnerį kalbama, žinai. Kažkaip, nu,
Aišku, šitas ypatingai pasirodymas finale, tai tikrai jis nedaug žaidė, bet per tą minus šeši susirinko. Šiaip neigiamai apie jį apskritai kalbėt netgi kažkiek, nu, ne tik sunku, bet kažkiek kiek labai ribotai teko susidur, bet kiek teko, tai toks šiaip labai atrodo fainas vyras, pozityvus žmogus. Bendraujantis šypsena visą laiką, sakau, mandagus, tai toks iš tos pusės, žinai, bet nu tikrai kol kas atrodo... Bet tokios, geras žmogus ne profesija. Taip, kaip apie Sireiką sakydavo, man atrodo, kai Žalgirio treneris gal būdavo kažkaip taip, bet... Ne, Sireika tai tos krepšinio polimo genijų. Nu, Samderis nelabai pasiteisinęs pirkinys, aš tai galvoju, gal iššausis retkarčiais gali iššauti, bet nei metikas kartai... Turbūt to metimo stabilesnio, ne, pritrūksta taip, vis tiek. Taip, ta baliona paleidžia metimo techniką prasta, kartais ten pataikė gal 3 iš eilės, bet po to gali ir 20 iš eilės pramest. Jam reikia ir jis po driblingo nemeta, dėl to nuo jo iš karto atsitraukia ir jis negali padaryti ir vis tiek bando brautis į baudos aikštelį, ieškot pražangų lipa į medį, griūna ten. Nu, LKL labai prastai, šiaip, jeigu kalbėt apie metimus, tai tritaškiai berods iš 24. Jo, tik 4. 20 procentų. Jis geras greitose kontratakose, greitam polime, o opoziciniam polime, tai tikrai silpnoka žaidė. Lukai, dar kažką apie Žalgirį, ar jau einam prie labiau renginio dalies? Ta, jo, čia apie tos atskirius žmonės labai kažkaip net neišsiskyrė, jo, nes atrodo, sakau, man tas sekmadienis buvo toks jau toks vangus ir užsitęsęs, tai kad labiau žiūrėjai tai, kad ir priėmė visą tai, kaip jau užtvirtinta reikalą iš anksto, okay, ten ta kova kažkokia buvo, bet taip kažkaip daug labai išskirtinumų, tai neišvelgiu. Tai ir ta atmosfera, man atrodo, tie, nu, aš Žalgirio fanus turbūt kalbėti negaliu, bet kažkaip kiek iš arenui buvimo jautėsi, tai ir ta atmosfera, nu, vis tiek tokia, bet ir buvo, nu, nepalyginsi ten kažkokią eurolyginę, ne, kur, sakykime, dėl kiekvieno. Šiaip visai jau priėmė tą no. kaip dotybę ir atėjo jau tiesiog pasižiūrėti reginę, kuris buvo kūriamas ten. Gerai, matėm. Dar snaiperio... Tai, ne, tai sakau, pereisim va prie likusių renginio dalių, dar prieš tai galim pristatyti antrą mūsų podcasto partnerį, tai irgi jau ne pirmą kartą mūsų draugai NordVPN kaip tik palikau pristatyti po Žalgirio, nes žinai, ir matėm ir Kaune Tomą Okmaną. Viso Tesanet grupės, kuris figuravo labai ryškiai ir bendra savininkė. Jo, gal net biškį toks atrodo over excited arba per daug nori save pateikti, nes ir atsiemo medalį ir į kamerai padirba ir visur figuruoja. Aš nemačiau, matai į kamerą. Aš stebėjau tą apdanojimą ceremoniją, permečiu dar kimtai jo, matas spėjo ir padirbti ir toks labai šalia tos komandos kažkaip atrodo. Ten iš tikrųjų iš Montvilo medalį kažkaip perteikė jam, ar ne? Aš mačiau, šitą girdėjau, bet nepasigilinau ir nežinau, bet mačiau, kad aišku, Montvila buvo su komanda, mačiau ir su marškinėliais buvo pasipuošęs ir su titulu fotkinasi, bet oficialiai kamtais nesužaidęs nei vieno rungtynių. Bet jo, tai jis gavo turbūt kaip tiesiog prie komandos buvęs. Bet žinai, dėl medalio nežinau ten tiksliai. Vėlgi, ok, mano vietoj irgi, tai pirmas dalykas, tavo komanda laimi titulą, turbūt, nu, jisai jau buvo bendrasavininkis, kai LKL laimėjo, ne, bet vis tiek jau nėra tų titulų tiek daug, dar plus, kai tokio produkto gero savininkas esi, tai ko nedirbt su kamera, ko ne pasidžiaug, žinai. Tai... Bet aš ta šlovė, kurią gali gauti. Jo, tai vat, tai su NordVPN, nu, Vaidai, tu irgi gerai susipažinęs, aš dabar galvoju, va, ne... Nu, kaip gerai, Kinijoje atsinaudojom per... pasaulio čempionatą. Ne, šiaip ypatingai jo, tokiose kelionėse, tai aš irgi su VPN-u praktiškai visada, manau, beveik visi keliautai. Dabar galvoju, net ir kokia, žinai, KMT turbūt kokiai Serbijai, manau, buvo transliuojama iš, nes Balkanose yra licencija parduota, tai irgi su NordVPN-u kaip ir gali atsiverti vartai. Galima pasižiūrėti, jeigu pavyzdžiui, komentatoriai, va, kaip Vaidas, aš ar Grajauskas nepatinka, tai galima alternatyvą susirasti. Tai va, šiaip galima naudoti visose renginiuose, TV, PC, išmanieji, telefonai ir taip toliau, visas pagrindinės operacinės sistemas taip pat palaiko ir kaip sakant, yra greičiausias produktas VPN rinkai, kur turbūt, nežinau, kartu su tuo, kad lietuviškas produktas to turbūt ir užtenka, pasirenkant VPN, ne? Jo, mes tą jau turim. Ką galim garantuoti į apsaugą, o tokį, kurios realiai tos situacijose galbūt galvoja, kad nereikia, bet gali apsaugoti vienu ir labai rimtų bėdų.
O žulikų, jo, pavyzdžiui, kokia arenos Wi-Fi irgi turbūt ne pats saugiausia, žinai, dalykas. Pavedimu, jeigu darysi, va. gali pas tave, jau pasim daugiau nei pavedimuką. Matai, reik pinigų turėti, nors pavedimuką daryti. Jo, tai va. Nu, tai su mūsų nuorada nordvpn.com pasvirasis brūkšnelis, ne, Basket News. 4 mėnesius papildomai gausit prie 2 metų plano, taip kad pačekinkit ir nusipirkit. O mes, jo, sakau, apie snaiperių konkursą, Vaidai, kaip ir sakai, dar apie, kadangi nemėgsti meninės dalies, tai galim dar nustumti į galą, bet apie snaiperių konkursą, kas ten buvo, kažkas įdomu, sakai? Nu, apie tą klaidą nekalbėsiu, visiems gal pasitaiko. Aišku. Ne, tai galim pakalbėti apie tą klaidą. Nu, gerai, nuo klaido, nu taip, suklydo sekretariatas ir su jokam... Dabar abu pripažinti nugalėtojais, galbūt galima buvo vėliau, kai žaistų LKL Vilkai su Nevėžiu, persimesti dar pertrų išsiaiškinti. Ne, šiaip čia, manau, nu, tas, va, jeigu nuo pozityvo pradėt, tai manau, kad greitai išsprendė tą situaciją. LKL reakcija tai buvo, nu, pagirtina, aš galvau, čia užtruks, tai. Bandys kažką aiškintis, gal teisintis, bet labai tvarkingai išstojo... Pripažino klaidą, kad sekretariatas... Išstojo ponas LKL'as. Ponas LKL'as išstojo, kuris ir pripažino klaidą, paskui paskutinį sakinį bandą save ir pateisinti, kad nieks neapdovanotas, kur atrodo, tada pradžią galėjau užskaityti ten, kad pasitaiko visiems klaidų, bet paskui da, užbaigė, kad dėje nieks nėra apsaugotas nuo jų. Šitas momentas ir ta klaida, nu, gali sakyti jau, LKL'ui, nežinau, iš sekretariato vieno žmogaus ar kelių, kai, na, okay, ten galbūt 3,5 tūkstančio, nes dabar reikės... 3,3,3 plus dar taurelę reikės padaryti, kai ten, nežinau, tas apdovanojimas kainuoja irgi, gal, sakykime, grubiai ten pusantrašimtų, tai realiai viena tokia klaida papildomi 3,5 tūkstančio LKL dar atsėjo, kur galėjai realiai jas išvengti. Ir plus sirgaliai nepamatė dar turbūt didesnės intrigos, kai būtų persimetimas. Ja. Čia turbūt didžiausias grožis yra, kai tų konkursų, kai susilygina rezultatai ir jeigu būtų neįsivėl šitą klaidą, būtų dar buvęs finalo persimetimas, pratesimas, kur dar daugiau intrigos, aišku. Jo, nu ir turbūt tas... Nors kaip ir sakai, aišku, dar neaišku, kas būtų laimėjęs, čia gal labiau iš Šono Maknylo, žinai, vat, sakyčiau, toks vienas dalykas, kurio nesugražinsi jau niekaip, tai aišku tas, kad tu ten laimi tą taurę, gauni dėmesio per televiziją, vis tiek ten savo tą minutę šlovės, kaip sakant, bet... Įdomu, Maknylas pastebėjo tą klaidą, šiaip... ar jis gal pastebėjo, bet... Nieko jo, nesakė. Du momentai, vat kažkaip aš irgi po renginio, nu, kaip ir jau irgi buvo, ta prasme, tik po snaiperio konkurso, kai išlindo tie visi dalykai, tai jo, kažkaip kiek teko kalbėti, kad ir sakė, man atrodo, ir sakė, kad oficialiai parašyta, ne, nu, kad sekretariato kaip ir klaida, jo. tikrai nevedėjo, kuris ten iš esmės tiesiog tą pagarsina. Mes tą patį, nu, aš... Komentavo kas? Komentavau aš, Rokas ir Šarūnas Vasiliauskas. Okay. Tai jūs sekėt tiesiog grafiką? Jo, ir matėsi, kad nes rašome rezultatai švieslinti į areną, žinai, ir sakau, vienu metu jau matėsi, kad tas yra skirtumas 2 taškai tarp transliacijos grafikos ir švieslinti. Tai transliacijai buvo daugiau ar... Ne, mažiau buvo. Transliacija iš tikrųjų buvo tikras tas, vadinkim, rezultatas ir tada vienu metu matėsi, kaip pašoko, ta prasme, nuo 8 iki 10, kad suvienodinti. Jo. Tai aišku, aš ten negaliu... Irgi nežinau, kaip, žinai, veikia. Kaip ten tie dalykai buvo priminėjami, bet, nu, akivaizdu, kad vis tiek jie turbūt turi pagal oficialų, kaip sakant, pagal oficialų skaičių orientuoti, žinai, ne savo kažkokius. Šiaip kažkaip jo, kaip ir pasistebėjo, kad tas va, dalykas yra netitikimas, bet, žinai, tu visada nugalvoji, kad tiesiog, ta prasme, čia kažkokia klaida ištaisyta, vadinkim, į teigiamą pusę, o ne, kad kažkas nepamatė metimo, tai va. Bet to nežinau, šiaip toks, sakyčiau, snaiperio konkursas gal įsiminęs tuo, kad nemažai buvo neblogų pasirodymų, bet nebuvo tokių, žinai, wow, nes, nu, realiai, vat, pagalvoju, kaip, pavyzdžiui, kitą dieną kokią, vat, prisimeni ten snaiperio konkursą, tai tau, nu, realiai ne tas pats konkursas, ta prasme, ne ta kova tarp snaiperio, labiau tu prisimeni, vat, ten, kai kažkas meta kokius 24-25, žinai, ir kai, nu, ten, sakykime, vat, iš pirmų kokių, ne, pirmų 3 serijų sumeta kokį 17 ir tu toks žiūri, tipo, wow, žinai, kas bus, ar bus ten, prisimenu, ne, šležas koks nors ten buvo. Šležas 27 nu, yra įmetę. Tai, vat, sakau. Tai tas toks bendras lygis nebuvo šį kartą labai aukštas, ne visi geriausi metikai dalyvavo. Geriausias rezultatas kiek 21, ar ne? 22. Lavrinovičius, tai va, šitas
22, buvo, mane nustebino, aš tikrai galvojau, kad Maknylas arba laimės, ar bus finale, ar ir Gecevičius, galvojau, tie du pagrindiniai buvo favoritai mano, Lavrinovičius labiausiai nustebino. Bet buvo tokių, nu, nes, pavyzdžiui, tas pažinai rezultatas, kaip sakant, 18 nėra, pavyzdžiui, gėdingas, ane, visai ten kai kuriais metais dar žiek ir į kitą etapą užtektų, tai ten vat, tas pats Lelevičius sumėtė 18, Gandieros 18, kur net gal nebūtum, žinai, nebūtum spėjęs. Ir tikrai norisi pagirti, kažkaip buvo ne dėl Edvino Paulausko iš Vilniaus krepšinio mokyklos, kuris mėgėjas pateko. Nu, tai tikrai nesudegė 15 taškų, neblogas pasirodymo ir aplenkė ne vieną profesionalą, ne vieną. Tris aplenkė, jo, Brendano Tebo, Ignas Sargiūną ir Marį Valinską, kur Maris 11 taškų atrodo, nu, tikėtumės galbūt šiek tiek daugiau, okei, tu gali ir Sargiūno tikėtis ten daugiau, bet visa neblogas to bičiuko pasirodymas. O Suleimonas buvo, jau minėjom per transliaciją, kad buvo laimėjęs jisai Amerikoje tą prestižinį, kaip čia, vidurinių mokyklų, abiturientų tritaškio konkursą McDonald's All American, kur susirinko jau visi ten rimti žinai, žaidėjai tos klasės, jo, tai ten Markusas Martas, ten kiti, tai tą tritaškio konkursą Suleimonas laimėjo 2012 metais, tai dar yra nutraukytė, žinai, prieš kiek čia, 12 metų, tai toks, nu, nepažintum Suleimoną. Nu, šiaip tas konkursas loterija, kažkaip visi kalbėjo, kad Gecevičius čia vos ne 100% laimės. Bet jau jam pritrūko vieno ten kamulio ir būtų tai patį finą, paskutinio kamulio nepataikė. Kurtinaitis gerai pastebėjo, kad Gecevičius labai gerai, nes tose konkursuose, jeigu tu patenkiai į kitą etapą, po to dar į kitą, labai pavargsta ranka riešas ir tada ne. Tai Gecevičius sakė, ne, kaip lietuviškai čia taisyklingai niekaip nepasakė, mesdamas nenaudoja kojų, jėgos iš kojų, tik tai rankom. Ir pasakėjai. tik tai rankom. Ir sako, tas, nu, va, leidžia nepavargti. Aš klausyk irgi ten prieš konkursą buvau nepatingiau susiskaičiuoti, aišku, ten naudodamas, žinai, pro bowlers statistiką, nes jie ganėtinai visai ten neblogai, bet Gecevičiaus ranka, ta prasme, tiek jau atkalta, visos karjeros tritaškius jo suskaičiavau, žinai, rinktynės, ta prasme, ten klubus, viską, tai yra jau savo karjerų išmetęs 3659 tritaškius ir pataikęs 1476, kas yra lygiai 4%, žinai, 40% toks kaip solidu. Gero, nu, net elitinio metiko, jeigu daug metą procentas ir karjeroje. Iš tokios imties, čia jau elitinis realiai pataikymas, no, kai tokia imtis. Taip. Jo, bet finalas pas 16 taškų, kaip pagalvoji, galėtum, nu, norėtum solidesnė to rezultato. Ne, tai čia be bejonės. Tai Gecevičius, sakyčiau, į tą penketą gal geriausių visų laikų Lietuvos snaiperių. Aš ten Smetonos laikų jau nelabai gerai atsimenu, bet jeigu... Ką dėtum, Vaidė, čia labai įdomus kampas. Jeigu nuo sovietinių laikų, kur dar Žalgiris žaisdavo su CSKA, tai Kurtinaitė, ne pagal eilę, sakau dabar, Kurtinaitė, aišku, Macijauska, Gecevičių, nu, Jesaitė, nežinau, iš dalies, Sima, ir dar kažkas užstrigo, papildykit, ką dar... Nu, čia jo, bet labai toks. Aš tu labai platus, nežinau. Iš tų senesnių. A, Milaknis, ne. Nu, Milaknis galėdėti, LKL vis tiek turi. Nu, ir Eurolygoje, aišku. Taip, Milaknis, va. Milaknis, tai va tas penketukas, bet dar galėjau kažką pamiršti. Man patiko, nu, čia į temą, bet tu paminėjai nuo sovietinių laikų, žinai, įsijungi, dar viso neperžiūrėjau teisybės dėlį, bet įsijungiau tavo tą pasirodymą tiesioginiam Basket News podcast'e, nu, vasario 16. Ne, ir buvo, žinai, momentas, kur ten įdomiai šiaip, nu, Vaidas pasako apie tą savo profesionalą, žinai, karjerą ir Tiškė, man atrodo, paklausė, maždaug sako, čia vis tiek, žinai, nieks nėra matę tave žaidžiančio, su kokiu žaidėjui, vat, save, šio laikiniu žaidėjui save palygintum, kad, nu, vat, žaidimo stilium, ta prasme, ir aš galvoju, nu, čia įdomu, žinai, visi čia pasako Jovaiša, kur pagalvojau vėl, kokie 8-5% podcasto žiūrovų nėra matę, kaip Jovaiša žaidžia, tai skaitot ir mane, man tėvai sakydavo, mano pasikyti veidų brožių, švieno metu, veido brožai buvo ir labai nuliepusios ausis. Aš vas taip mėgodavau, paskui kažkaip jos, bet man kai kurie sakydavo kaip lokatoriai. Operacijų nereikėjo, nieko. Nu, pakėtė miego būdą. Jo, ir nu, gerai, bet iš mėgdavau treningą
užsitraukti, kai labai aukštai vos neki pažastų, kur Kazlas Rolandas pradėjo. Tai man ir tėvai sakydavo kiti... Nu bet gerai, iš kažko, kas žaidė, pavyzdžiui, nuo kokių 99-tų. Arba savaitgalį, Šakilas kitas. Ne, gal aš panašus... Paulius Valinskas. Mesdavo labai daug po, neaišku, ne to lygio žaidė, bet labai daug mesdavo po driblingo, kai valė Seibutis, tarkim, Kaukienas. Nu, kur aš mesdau tritaškį netaisyklingas nuo pėties, iš statinės padėties arba iš pilno šuolio, bet verždavus ir kur staigiai staptelėdavau, tai nuolat mesdavau, kaip, sakau, vat, nu, Kaukieną, Seibutis. Nu, čia jau, suprast lengviau. Bet galiu daug meluoti, nes niekas nematė, įrašų neišlikė, protokolai sunaikinti, bet yra, nu... Kau matės, kai Skaisgirys, Rytis, Romaldas Brazauskas. Igor kėtų liūdėjimą atsirinkti žmonių kolegiją, kurie patvirtinti. Šlikas gi surado protokolą, kaip su Žalgiriu žaidėm, bet ne tų rungtynių. Tu prastesnių, ne tu 20. Nu, bet 11 parašyta. Tai jau kai uždengė. Nu, aš to paties konkursą tritiškai taip pats nemačiau. Tiesiogiai paskui tik atsisakau, nes aišku, kilo tas šaršalas visas taip toliau. Ir paskui pagalvoji vėl klaida ir vėl ant Vulsų žmogaus, kur čia visi apie Vulsus tiek taip priešiškai žiūri, laukia tų nesėkmių ir atrodo sulaiminas ir emocijų pagautas, jisai pataikė tą paskutinį metimą ir liktai išvieslendė, dar pats žiūrėjo prisimerkęs, nežinau, ar jis jautė, ar nejautė, kad jau įsivėlė tą klaidą, kiek taškų galbūt turėjo. Bet tu matai tada Lavrinovičius, visi džiaugiasi ir tu jau žiūri po visko, kai tu žinai, kad klaida pripažinta, kad suklyda sekretariatas per daug taškų ir kad laimėtoja tai lėmė tą klaidą. Vėl Fulls atsidūrė tam fone ir, nu, čia nežinau, čia karma taip sudėlioja viską toks, nu, nedėkinga, kur atsidūrė Fullsai ir... Atrodo, kažkaip visi tie žmonės, sakau, Lavrinovičiai džiaugiasi, Sulaimonas džiaugiasi, visi rodo ir jau tam klaidingam fone džiaugiasi, bet tada, aišku, niekas nežinojo iš karto. Taip, ir kas man pasakoja, kad Gagičius, kai ten siautėjo rungtynėse su Rytu, ten dominavo, kai mesdavo, pirštų rodydavo į brolius Lavrinovičius. O, geras. Tai va. A, dėl snaiperių vieną pamiršau, bet aišku, jūs neatsiminsi, čia jau iš Vilniaus statybos laikų buvo fantastiškas, na, Vytenis Andriūnas, gal teko girdėti. Ir Jonas Kazlauskas labai gerai pataikydavo, bet Vytenis Andriūnas buvo, wow. Turbūt tai, iš tų kažkiek vėlesnių, kas ten koks Lukminas, ane, dar būtų vis tiek? O, Lukminas taip, kažkiek, nu, aišku, kažką esu... Dar gal pamiršti, Lukminas tikrai sunku, neblogas. Kitus sunku vertinti tokiam platinės, nes ten koks šležas numesdavo, bet nepavadinsi tokiu metiku kaip Macijauskas. Ne, Lukauskas tai būtent belgiai primėtęs, Lukauskas yra LKL, bet tu... Nu, ne prie snaiperį. Nu, toks jau iš kiekio rungtynių tiesiog išimties padaręs rezultatą. Nu, okei, okay, ir dar tada paskutinės kažkokias 5 ar 10 minučių, nežinau, kiek čia truksim, bet apie patį renginį, tai ką, nežinau, Trinkieris turbūt skambiausiai, sakykime, išstojo ir ten gali sutikti, gali nesutikti, bet kaip visada jisai ganėtinai aiškiai išdėstė savo mintis. Nu, ta prasme, jis bet skrupulų, ta prasme, visiems, kas nepatinka. Kas patiko, ką galima geriau, jo. Jo, rėžia, bet tu gali realiai kabinėtis prie visko dažnai, tas dėl mačas dėl trečios vietos, vėl eilinė diskusija, praeina Eurolygos Final Four, praeina KMT, reikia ar nereikia, tada vėl tie patys argumentai, kad mažesniam komandom tai yra didžiulis pasiekimas, kaip Šiauliam, vis tiek tas būna vienas, mažiausiai vienas būna toks nutikimas, kuriai komandai yra vis tiek palanku šitas, ane, ir skambu atvažiuoti. Tada galvoju, dėl tų iš tiesų rungtynių, jo, tu peržiūri vėl per daug, tada tritaškių konkursas prieš finalą, kada vėl organizuoti, aš nežinau, sakau, čia tu gali realiai metų iš metų tą pačią plokštelę sukti ir jeigu niekas nesikeis, tu gali ją kartuoti ir kartuoti. Aišku, nes kalba Žalgirio treneris, skamba skambiai iš jo lūpų viskas, nes tai yra svoris ir taip toliau. Bet, nu, nežinau, ar tai, okei, okay, dėl trečios vietos gal diskutuotam, kad galbūt reikėtų nuimtas rungtynės ir palikti tiesiog 30 konkursą ir finalą, bet LKL taip yra pardavę šitą produktą ir, iš to pajamas gauna. Jo, čia, žinai, kaip ir sakai, diskusijų klausimas, ten tie visi dalykai, nes šiaip, pavyzdžiui, kad ištesti tą konkursą, nu, ta prasme, kad duoti dieną atsikvėpti, iš vienos pusės gera idėja, bet tada pagalvojo, tai kas tada šeštadienį. Plius grafikas įsitempė tada vėl prie komandų, kaip derintis, nu, kai yra skirtas tas nacionalinių taurės turnyro langas, bet tu nenori ištesnės, tada komandos bus nepatenkintos, kai jas turi tas 5 dienas pasiruošti.
priklausomai kur vyks, tada vėl toks, nu, galėtum sakyti, bet manau, kad yra optimaliausiai 2 dienos sužaidė ir viskas. Nes visą realiai LKL taip ir te buvo. Nu, kai buvo finalo 8, kažkada buvo dar irgi atsimino Žalgirio arenai, tai tada 3 dienas vyko. Dėl 3 vietos, kaip sako trinkieri, nu, sunku įsijausti kitų trenerių vaidmenį, aš juos užjaučiu, nu, bet kokiem šiauliam, tai ta 3 vieta, nu, tai būtų buvusi... Nu, tai va, aš sudinga. Tam pačiam būtų buvę. Tam pačiam Lietkavį, tiksliai. Būtų tikę. Nu, tai, o dar skundėsi, nu, va, ten Lavrinovičius vėlavo, vėl būtų vėlavęs į komandos sutikimą, jeigu būtų pate... Nu, bet... Nu, bet čia pačiam Lavrinovičiui šventė, nu, išbandymas ir... Ir supranti, ir vis tiek Lavrinovičius ten neleido žaist finale, kiek ten gavo šių minutį. Ja, nu, žinai, aš manau, ten irgi, ta prasme, žmonės, ta prasme, ir tie, kas organizuoja, ir viskas, žinai, nekvaili, ten įmanoma turbūt būtų kažkaip irgi apžaisti, nugalvojant ten, pavyzdžiui, nežinau, kokį ten snaiperių konkursą padarant, pavyzdžiui, nu, turėminį, jeigu rungtynių nėra šeštadienį, pavyzdžiui, rungtynės penktadienį, tada ir sekmadienį, ten šeštadienį padarai kokį snaiperių konkursą, bet tada jau darai jį turbūt ne arenui, nes, nu, natūralu, nesusirinktų ten 15, žinai, 1000 ar 10 ar 5, turbūt nesusirinktų, o darai gal kažkio įdomesnėje erdvėje, kur gali dar ten atidirbti remėjam ar dar kažko, nu, žinai, tokių yra ten kažkokių variantų, bet jo, tokių akivaizdžių, nežinau, man vienas iš pozityvių dalykų tikrai, kad, nu, kiek vat paskui teko matyti, ta prasme peržiūrėt, tai transliacijos vis tiek, nu, tikrai itin aukšto lygio, turiu menį per televiziją, kaip atrodo, nu, čia sutinku, ta prasme, jeigu įmant grinai, vat, kamerų darbo, kiek kamerų filmavo, berods, kiek ten net 12, man atrodo, kamerų, visi tie sulėtinti pakartojimai, viskas, tai iš tos pusės... Vaizdas iš viršaus, jo, nu, ta prasme, nu, tikrai ten, ir, žinai, aišku, mes su tuo, ta prasme, kažkiek susiję, kad tos žmonės ten pažįsti, pasišneki, bet kai matai, kiek įeina, nu, kaip pasakyt, planavimo ir sudėliojimo ir viską, tai tikrai ganėtinai spūdinga. Nežinau, daug kas kiti ten kažkoks, tai vėl mano asmeninė nuomonė, tai kiek kritikos vat kažkas mačiau, tai dėl to pristatymo aš galiu sutikti, čia tokia buvo komunikacinė gal šiek tiek, aš sakyčiau, nu, klaidelė, vadinkim, iš tos pusės, kad gal lūkesčiai buvo šiek tiek per daug uždėti, nes daug kur gal buvo sakoma, kad tai, nu, toks bus jau dalykas, kur nematytas niekur. Pas mus Jūrstas Liudinskas kalbėjo, jo, kad bus pasikeitusi žiauriai erdvė, bet aš nepasakyčiau, jo, ten buvo pasikeitę. Nu, tai erdvė, bet paskui ir dėl to pristatymo, kad atsiai ten iš esmės buvo tas, nu, AI būdu, kažkiek turbūt ar sukurtas, sakykim, klipukas su Karaliu Mindaugu, kuris padarė tą pristatymą. Tai gal, nu, tikrai žmonės, man atrodo, tikėjosi ten daugiau ir čia toks, žinai, aš pagalvojau kažkiek kaip Wolfsai, dažnai dėl ko papuola į tą kažkas tokias situacijas, nes netitinka, nu, žinai, kai tu kalbi ten, sakykim, kad... Sukeli lūkesčius ir paskui jau nepateisim. Mes domės NBA centrais ir tada Bruksas atvažiuoja, tai ne Brukso problema, nu, realiai, o dėl to, kad visi tikėjosi Howardo, žinai. Tai va, bet, o daugiau, tai man viskas ten, nu, sakau, žiūrint, iš kurios pusės žiūrėsi, man, ta prasme, mes iš vis kitą dalį matom, nes ten kažkoks koridorius labai, žinai, neini, nematai, sakykim, tos, ką ten sirgaliai mato prie arenos ar taip toliau, nes vis tiek tu būni, ta prasme, komentuoji, kažkur užkus, dar kažką, o dėl visų tų meninių dalių, tai ten jau, nu, vėl, čia nereikalas, man tai, pavyzdžiui, visai tas, nežinau, tas pertraukos sprendimas, visai įdomus, nu, aš ten irgi gal pusę mačiau, nežinau, viskas kaip ir tvarkoj. Jo, aš tai sakau, tos menės dalies mažai mačiau, bet atsiliepimai geri, savanoriai labai draugiški. Ten, nu, tai su tavim, kas kava, baigėsi kava, greit pristatė, podukai baigėsi, greit atnešė, davė valgyt karštų patiekalų, nu tai ko kai tu komentuodavai, kažkaip ir baigdavosi ir podukai, ir kava, žinai. Nu, aš kibirais gerdavau ir maistą kažkino suvalgiau. Bet, yeah. Bet šiaip pats Bruzdesys jautėsi arenoje ir šiaip buvo daug pakankamai žinomų tų vardų ir buvusių krepšininkų ir tų komandų atstovai, kur nedalyvavo net turnyre, tenos buvo ir meras, tada ir kitų miestų dar buvo atstovai. Tai jautėsi, visai buvo smagu pažiūrėti, kaip ir jie, atrodo, turi gerą laiką susirinkę kartu. Tas buvo smagu ir mieste, vakariniai dalykai, kur po darbų išeinė žiūri, kur žmonės irgi nei ten kažko susiję komandinų prasme, dar kažką, bet tai funkcionieriai ir kažkur dirbantis krepšinį irgi yra. Ja. Žiūri, ten laukia eilėj, žiūri Neptūno Langbrechtas irgi laukia, žinai, eilėj kartu. Gėrimo. Tai buvo, atrodo, pasikūrė ir atrodo, Kaunas tam yra idealus. Arena šalia centro, pati arena irgi kompleksiškai žiauriai gerai, nes
kai minėjom, užvėluoja rungtynės, jau apšilimą jas daro tas kitas komandas, kurie žais, daro treniruočių salėje, išdėstymas rūbiniai irgi visos komandos aprūpintos ir žurnalistam vietos pakankamai, su atskira ložė, nesakykime, mane, vipukė irgi matėsi veiksmas, ten buvo geras irgi tu funkcionieriai pilna, tai buvo visai smagu, visai geras laikas. Jo, plius žinai, nebent sakau, kažkas gal. Nu, iš tikrųjų nemanau, kad kažkas pasikeitė nuo praeitų metų, kaip pačiam teko būti, kad ir tą pačiam kopą dėl rei, plus man atrodo ir kiek vakar girdėjau, ne, ir Jonas su Karoliu turbūt jau apšnekėjo kažkiek tas, pavyzdžiui, kitų šalių taurių patirtis, nu, ta prasme, ten kokioj Serbijoje, žinai, Graikijoje, tai okay, ta prasme, krepšinis aikštelėje, nu, be abejo, kai žaidžia Realas su Barcelona, nu, jis bus kokybiškesnis neutraliam varžovui, žinai, nes norit ir tu kliurko, nu, tai okay, 30 konkurse pasitaikė, dabar du nugalėtojai, kur turbūt gyvenime nėra ten kalba, nu, tai aš irgi prisimenu, sakau, tie patys, nežinau, ten kokie žaidėjų pristatymai ir kokia atmosfera arenoje, nu, tai ten, nu, tikrai, ta prasme, toj pačioj Ispanijoje, bet, pavyzdžiui, kalbu, tai, nu, jinai yra kaip ir organiška, ta prasme, nes atvažiuoja ten kažkoks, tai žinai, Valencijos 200 fanų su orkestriuku, ten jie kažką pasikūrė, bet iš organizacinės pusės tai ten nulis iš esmės yra, nu ta prasme, ten ir apšvietimas, nei ten pakeistas, pristatymai tiesiog kaip kokie, žinai, turbūt moterų lyga Lietuvoje daro pristatymus, nu turiu omeny, viskas yra žiauriai, žiauriai paprasta, be jokio papildomo piršto pajudinimo, tai manau, kad tai, ką vis tiek, tai, ką čia turim, nu... Žinai, krepšinis gelbėja, krepšinis tą lygį, tai sakau, taip, tas ir yra. Plius, mačiau ir buvo nusiskandimų, kad, okei, okay, sekmadienis, šiaip viskas vėlai baigėsi, mes ten darbas baigėm, apie pusę pirmos, kažkas apie pirmą, viską uždarėjo kompiuterį ir išėjai, bet esmė, kad, nu, tai niekada niekam nebus vis laiką patogu, žinai, sekmadienis, okei, okay, žmonėmi ten darbus, taip toliau, čia priekaištai, kaip čia ištesta, tas ir anas, bet, nu, tai realiai, jeigu tu nori renginį, tu jau planuoji savo tą laiką, tu planuoji, kad tau reikės tiek nuvažiuoti, tiek įveikti, tu jau pasišventi, nes tu nori dalyvauti tame renginyje, tai va čia yra esminis tas dalykas, požiūrio klausimų. Tikrai taip, nu ką. Ne, nu, aš tikrai neturiu ką kritikuoti. Su ko išeini šiandien, Vaidai, ta prasme, kokia mintim, kokia išsineši? Man patiko, aišku, trumpai šį kartą pabuvau, be nakvynės, sekmadienį. Lukas gal kitaip, sekmadienį grįžau. Ir tikrai neturiu ką kritikuoti, jeigu ir turėčiau nekritikuoti, bet Milašius fizinės bausmės gali pritaikyti. Burnas užčiautas, ne? Ne, nebijau. Gerai, nu tai ką, šiandien manau tiek. Dabar ką, turim per traukėlę, turim rinktinį langą. Rinktinių langą, jo vietinių savo kiemo kovų nebus iki kovo antros. Tai jo rinktinių langą jau apkalbės svetimo kiemo. Kiti veikėjai. Kiti veikėjai, jo, veikėjai. Liūdnai pagarsėjai. Vadinami podcasteriai. Liūdnai pagarsėjai kiti veikėjai. Nu, gerai, tai ką, malonu Kaune. Ačiū Lukai. Ačiū. Ačiū Čepai. Iki. Iki. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.